Tai sveiki, ačiū, kad prisijungėte, pradėsime mūsų renginį. Sveikinu visus, kurie šiandien atradote laiko ir prisijungėte. Ir noriu pristatyti diskusiją, kurioje bandysime apžvelgti temas susijusias su nėštumo metu vykstančiais pokyčiais, pogimdyviniu laikotarpiu, taip pat įvairiomis būklėmis ir jų disfunkcijomis. Ir šiandien su mumis savo sukauptomis žiniomis dalinsis fizinės medicinos reabilitacijos gydytoja daktarė Menta Donec. Gydytoja specializuojasi būtent reabilitacijoje susijusioje su dubens dugno raumenų disfunkcijomis, kuriems būdingi tokie pakitimai kaip sutrikęs šlapinimasis, sutrikusi tuštinimosi kontrolė, įvairūs tarpvietės skausmai, skausmingi lytiniai santykiai, taip pat su disfunkcijomis, kurios atsiranda po nėštumo, po gimdymo. Taip pat gydytoja atlieka įvairų funkcinį ištyrimą bei taiko kombinuotas gydymo ir diagnostikos rūšis. Tai sveiki gydytoja, malonu, kad radot mums šiandien laiko tokį vėlyvą vakarą. Labas vakaras visiems ir kaip džiugu, kad nusprendėt pašnekinti, manau, kad tai labai aktualia tema. Ir tikiuosi, kad gerai praleisime laiką, bus naudos visiems. Tai gal pradžiai galėtumėt papasakoti, kodėl pati domitės šiomis temomis, nes jos tikrai nėra labai garsiai skelbiamos. Kodėl jūs manote, kad šita tema yra aktuali? Na tai gal ir sudėtinga atsakyti labai trumpai šitą klausimą, bet turbūt galima būtų sakyti, kad žvelgiant į mano praeitį, gal matyčiau tam tikrus gyvenimo etapus, kur vėlgi tas dubens dugnas ir man pačiai buvo tam tikra aktuali tema, bet domėjimasis tai be abejo įvyko dėka mano darbo vietos darbdavių sudarytų sąlygų, kadangi dirbu ir Kauno klinikose, universitetiniai ligoniniai, taip pat universitete. Tai šita tema jau mane lydėjo daug metų šalia, kada kolegė inicijavo ir pradėjo kartu doktorantūrą savo, būtent tyrinėdama dubens disfunkcijas. O taip susiklostė vėliau, kad jinai pati išėjo auginti vaikelių vienas po kito ir teko kažkam perimti šitą sritį. Aš kaip tik buvau apsigynusi savo mokslinį darbą, turėjau tam tikrą prasme tokį atlaisvintą laiką nuo daug papildomų kitų darbų ir funkcijų ir buvau vienintelis turbūt tuo metu kandidatas, kuris galėjo taip realiai perimti šitą temą ir ją toliau vystyti. Tai, mačiau didelę prasmę, nes universitetas tuo metu tikrai buvo atviras ir sudarė sąlygas būtent įvesti naujus Lietuvoje tos funkcinio testavimo detalesnius metodus, kaip testavimo ultragarsu, echoskopija, dubens dugno raumenų funkcinių rodiklių, kas mums atvėrė dar kur kas tokias tikslesnės galimybės įsivertinti įvairius galimas problemas. O šiaip pati tema tai tikrai buvo aktuali ir lydi kiekvieną reabilitologą, realiai dirbantį su žmogum, nes dubens dugnas nėra kažkokia atskira salelė mūsų kūne, tai susijusi dažnai su lėtiniais nugaros skausmais, su įvairiais pašalinimo funkcijų sutrikimais, lytiniam disfunkcijom. Tai pirmiausia, pacientai mano pirmieji, kurie atėjo pas mane besiskųsdami minėtais sutrikimais, man nukėlė klausimus, kaip aš jiem galiu padėti. Ir tikrai labai džiaugiuosi, kad šiuo metu jau esam kitam lygmenį ir galim tikrai daug ką pasiūlyti. Aišku, kol kas valstybiniam lygmenį kartais ne visada tos paslaugos būna taip lengvai prieinamos žmonėms, bet daug iš kitos pusės ir galima suprantant patologijas spręsti. Tai, tik tai bandysim vystyti vis labiau, toks yra tokia mintis. Supratau. Tai gal pradžiai papasakotumėt, kokie moters kūno pokyčiai vyksta nėštumo, gimdymo metu, būtent kas siejasi su tuo dubens dugnu. Kaip ir atrodo labai visiems aišku, visi su tuo esam susidūrę, kažkaip girdėję, vieni daugiau, kiti mažiau, bet galbūt iš tos fiziologinės pusės trumpai galėtumėt pristatyti. Nėštumas tikrai yra toks ypatingas, nepaprastas laikotarpis moters gyvenime ir turbūt pirmas dalykas, kurį norisi pabrėžti, kad nėštumo metu moters kūnas tikrai patiria labai daug įvairių fizinių pokyčių.
kas nuostabiai sutvarkyta dėl įvairių hormonų pokyčių, kūnas tiesiog ruošiasi būsimai gyvybei ir vaikelio atėjimui, auga tam tikri gimda auga ar ne pieno liaukos, ruošiasi žindymui. Tai tikrai galim kalbėti apie daug tokių fiziologinių dalykų, kurie pradeda keisti padėtį dubens dugne. Tai realiai pirmieji nėštumo mėnesiai galbūt mažiau yra tų tokių reikšmingų pokyčių, tačiau kuo nėštumas įgauna pagreitį, kuo jisai didesnis, tuo labiau keičiasi kūno svorio centras dėl augančio vaikelio ir gimdos. Būdinga, kad moters dubuo pakrypsta į priekį, paryškėja stuburo linkiai. Artėjant jau gimdymui išsiskiria daug hormonų relaksino, kuris keičia elastingumą ir paruošia audinius sklandžiam gimdymui, padidina jų galimybės plėstis, tačiau iš kitos pusės vėlgi sukuria tam tikras aplinkybės ir galimybės, dėl ko gali atsirasti daugiau nestabilumo kryžmens klubakaulio sąnario srity, gali atsirasti daugiau nestabilumų juosmens segmentuose. Tai dėl to būdinga, kad vėlesnių nėštumo laikotarpiu moteris gali imti varginti nugaros skausmai, taip pat kaupiasi daugiau skysčių, atsiranda sąstovio, daugiau veninio spaudimo dubens dugne, tai vėlgi būdingos gali būti tos bėdos kaip hemorojus, kaip apsunkintas tuštinimasis. Dubens dugno raumenys taip pat jie patiria daugiau to vidinio pilvo slėgio padidėjimo ir viso nėštumo metu. Moters kūnas yra nuostabiai prisitaikęs, paryškėja krūtininis kvėpavimas, bet kartu diafragma, tas pagrindinis kvėpavimo raumas tampa mažiau aktyvus, kartu ir dubens dugno raumenys mažiau, juda taip, kaip įprastai jie judėdavo, kai nebuvo nėštumo, tai vėlgi jų ta funkcija yra sąlyginai slopinama, jie patiria daugiau tempimo, tai užtat būdinga, kad nėštumas siejamas su dubens dugno raumenų nusilpimu. Ir aišku, pats gimdymas yra labai labai svarbus veiksnys, kaip jisai praeina, kaip pasiseka pagimdyti, galimi įvairiausi pokyčiai ir tiesioginis poveikis dubens dugno raumenims jų pažeidimui. O galbūt galėtumėte papasakoti, kokie esminiai pokyčiai atsiranda po gimdymo? Kaip ir minėjot, tų scenarijų gali būti įvairių, bet galbūt tokie dažniausi fiziologiniam nėštumui, tarkim, ir gimdymui vykstant, gal dažniausiai kiekvienai moteriai vykstantis ir kokį didžiausią iššūkį būna? Taip, tai jeigu kalbant apie tokį nekomplikuotą, be jokių, sakykime, tarpvietės ir dubens dugno raumenų pažeidimų įvykusį gimdymą, tai aišku, galima būtų išskirti tą ankstyvąjį laikotarpį pogimdyvinį, tai yra pirmos keletą savaičių ir jau vėlyvesnį pogimdyvinį laikotarpį, tai ankstyvajam pogimdyviniam laikotarpį vis tiek yra būdinga natūraliai audinių paburkimas, galimi kažkokie dėl ilgesnio tempimo gimdymo metu dubens dugno raumenų veiklos laikini sutrikimai, kada moteris gali nurodyti, kad pastebėjo šlapimo nelaikymą ar sunkesnį pasišlapinimą pirmosiom dienomis. Skausmus, spaudimus tarpvietės srityje, tai yra tokie būdingi trumpalaikiai dažnai praeinantys sutrikimai. O apstojus yra primus audinių paburkimams, dažniausiai šitie simptomai nyksta ir viskas tarsi susinormalizuoja. Tai po nekomplikuoto nėštumo ir gimdymo paprastai būdinga būna raumenų tiesiog nusilpimas. Tai yra jų kontrolės paprastėjimas ir tiesiog jėgos trūkumas, ištvermės trūkumas, dėl ko, sakykime, intensyvesnio fizinio krūvio metu, daugiau pavaikščiojus gali atsirasti tempimo, maudimo arba nedidelio šlapimo nelaikymo laikini sutrikimai. Tačiau labai svarbu turbūt pažymėti ir tai, kad net ir dažnai kas ginekologų ir nelaikoma komplikuotų gimdymų, jeigu vyksta kažkokie nedideli tarpvietės pažeidimai, plyšimai nedidelio laipsnio, arba net ir moteriai pačiai atrodo pats gimdymas gan praeina lengvai, tačiau visada yra prasminga vis dėlto įsivertinti tos dubens dugno raumenis, nes kartais tikrai vyksta ir tokių
rimtesnių dubens dugno raumenų pertempimų ar jų dalinio atplyšimo nuo kaulo, kaip išangės keliamo raumens atplyšimo vadinamos traumos. Tos, kurios kartais net ir ginekologų nebūtinai būna diagnozuojamos ir pasakomos moterim, nes realiai tokio kaip ir chirurginio gydymo nereikalauja. Bet funkcinė prasme mums reabilitacija gali daug vaidinti vaidmens ir būti susijusi su sunkesnė eiga, su didesnė rizika tų būtent dubens disfunkcijų vystymosi, skausmingumo lytinių santykių metu po gimdymo. Tai turbūt tokios, gal sakykime, esminės problemos, apie kurias reiktų galvoti, tai būtent jeigu pasireiškia kažkokie disfunkcijų požymiai, kad apsunkintas tuštinimasis arba kaip tik dujų nelaikymas, išmatų nelaikymas ar šlapinimosi funkcijos, tarkim, labai dažnas šlapinimasis, net kai nenustatoma, kad yra kažkokie uždegimai, šlapinimasis kelis kart naktimis, mažais tūriais, ar šlapimo nelaikymas čiaudint, kostit, vaikštant, keičiant kūno padėtis. Tai yra tie požymiai, kur tikrai daugiau tada turbūt reikia skirti dėmesio ir išsitestuoti, įsivertinti dubens dugno raumenų sveikatą. O kaip jūsų manymu, kada jau galima, kada yra saugu pradėti mankštintis, atlikti kažkokius fizinius pratimus po gimdymo, kada rekomenduotumėt, net jeigu ir nebuvo kažkokių komplikacijų gimdymo metu didesnių? Mokslininkai, turiu pasakyti, sąžiningumo dėliai dar vis diskutuoja šitą temą, tai aišku, taip vienareikšmiškai turbūt neįmanoma atsakyti į šitą klausimą, bet kaip reabilitologo akim žiūrint, tai mano požiūriu ir daugumos reabilitologų požiūriu yra, tai jeigu mes iš moteris tikimės, kad jinai atsikels ir nueis į tualetą, po gimdymą, jeigu tikimės, kad pakels savo vaikelį ir jį laikys ir žindys kažkurį laiką, kitaip tariant, išlaikys stabilę kūno padėtį ilgesnį laiką, nueis pavalgyti ar kažką tai pasiruošti, tai kitaip tariant, tai jau yra tinkamas laikas pradėti pratimus ir pradėti paruošti ją šitom veiklom, nes gimdymas ir pats nėštumas ne tik dubens dugno raumenį susilpina, bet reikia kalbėti ir apie būtent šerdinį tą mūsų korseto vadinamą stabilumą, kuris kelia kartais nemažiau problemų moterims, lėtiniai nugaros skausmai, pečių juostos skausmai, įvairūs sunkumai judant, persikeliant, gali būti būtent klubo kryžmens sąnarių disfunkcijos įvairios po gimdymo, po nėštumo, degikaulio pažeidimai, tai šitie dalykai, jie yra svarbus ir, žodžiu, tikrai pratimus, tik tai be abejo, ne bet kokius ir ne bet kaip, bet tikrai iš esmės yra saugu atlikti iškart po gimdymo ir idealiu atveju turėtų būti moteris apmokinama dar prieš išleidžiant ją iš stacionaro jau tų bazinių pratimų, nuo kurių tikrai saugu pradėti. Kiek buvo atlikta studijų, kiek teko sudomėtis, daugiausiai būna baimių atlikti vadinamus Kegel pratimus, tai yra tos tiesiogiai pratimus dubens dugnui. Dažnai taip būna atsargumo rekomendacija, kad galbūt juos reiktų atlikti sugijus žaizdoms ir tai yra kažkur nuo 6 savaitės, galbūt kada jau ginekologai tarsi uždega žalią šviesą, kad viskas yra tvarkoje. Bet iš reabilitacijos pusės prasmės lyg ir studijos rodo, kad nėra šitie pratimų atlikimą, jeigu tik moteris geba kokybiškai ir įsitikinama, kad jinai geba valdyti savo dubens dugno raumenis valingai, kad nėra susiję su didesniu skausmu, kaip tai gali paspartinti gijimą, pamažinti komplikacijų rizikas ir todėl realiai tikrai galimi pratimai ir mankštos iškart po nėštumo, tik tai ir gimdymo, tik tai svarbu turbūt saugių pratimų žinojimas ir vengtinų pratimų veikimas, tai čia aišku idealiausiu atveju specialisto konsultacija, nes vienodo nėštumo, noriu pabrėžti, nėra iš esmės, kaip nėra vienodos mamos, vienodo žmogaus, taip ir tas gimdymas, mes tik sąlyginai sudedam juos į tam tikrus stalčiukus, čia labiau komplikuotas ar ne, bet tikrai tas funkcinis lygis kiekvienos moters pažeidimai, kurie vyksta kartais gimdymo metu, patirtys gali būti labai skirtingos, net ir atrodo iš pačios vienodų gimdymo atvejais. O, minėjot vengtinus pratimus,
aplamai kokių veiklų galbūt rekomenduotumėte vengti po gimdyvinių laikotarpių, ankstyvuoju, tuo vėlyvuoju ir kokių pratimų, kokių veiklų rekomenduotumėte vengti? Tai šiaip tai, aišku, visada, kaip sakau, negalim kaip moterų sulyginti ir sudėti vieną lentyną, nes labai priklauso, koks buvo moters tas funkcinis pajėgumas, kaip jos raumenys atrodė iki nėštumo, kaip jai sekėsi pačio nėštumo laikotarpyje, kas vyko gimdymo metu, ar ne, ar turim traumų, ar neturim. Tai be abejo, vienareikšmiškai pasakyti, kad tikrai vienos ar kitos veiklos negalima, turbūt būtų klaidinga, bet tokie bendri principai, saugiausi principai būtų, kad visada galima pradėti nuo tokių pačių saugiausių laikomų, tai yra diafragmos aktyvinimas, tai gilaus tokio kvėpavimo, pilvo raumenų tiesiog gulint aktyvinimo pratimai, lengvos dubens mobilizacijos. Tai yra tie, kas laikoma saugiais įvairios padėtys, kada keičiam padėtį, kontroliuojant savo kvėpavimą, tai yra visada daugiausiai pastangų reikalaujančių veiksmo metu rekomenduojama iškvėpti, nesulaikyti kvėpavimo, stengtis nesistanginti. Dažnai moterims po nėštumo būna vadinama diastazė, tai yra pilvo raumenų prasiskyrimas ir toks susilpnėjimas pilvo sienos, dėl to tai vėlgi galvojant apie tai, kad tikrai daugumai šitai yra stebima pirmaisiais pusę metų, tai reiktų vengti staigių krypčių keitimų, tokių dažnai rekomenduojama vengti tų pratimų, kurie tikrai žinom, kad didesnė rizika, kad padidins pilvės slėgį, kaip tokie klasikiniai atsilenkimo pratimai, lentos, tarkim, pratimas, be abejo, sunkių svorių kėlimas, neiškvepiant, ar ypatingai tie gilūs pasilenkimai, kada moteris neretai būna su vaikeliu sėdė ant kėdės, ar ne, ir pasilenkia vaikelį ant kelių, tarkim, tempia kažkokį, kitaip tariant, svorį ant kelių. Tai va šitos padėtys yra tos, kurios yra mažiausiai saugios ir sukuria papildomų apkrovų ir dubens dugnui, ir pilvo sienai, ir būtų tokios vengtinos. O jeigu moteris jau susiduria su kažkokia skausmo problema, tai tada tikrai nenorėčiau kažkokių specifinių rekomendacijų sakyti, apart to, kad tikrai labai prasminga pasitarti su specialistais, kad įvertintų, kokia tas skausmų kilmė galima ir kur yra jos silpnosios, stipriosios vietos, ir jau tada specifiškesnės galima susakyti rekomendacijas konkrečiau. Minėjot raumenų diastazę. Dažnai tai atsirandanti problema jau truputėlį vėlesnėme laikotarpyje po gimdymo. Ką rekomenduotumėte daryti, ar kažkokius pratimus, kuriais galima atstatyti, ar tiesiog kažkokį laiką laukti, kol raumenys patys sugrįš į savo vietą, kokios rekomendacijos būtų šiai būklei? Tai diastazė, gal sakyčiau, labiau į ją atkreipia moterys dėmesį ir jinai labiau taip tampa pastebima, kaip jūs sakote, vėlesniam laikotarpį, nes tam ankstyvajam laikotarpį ir taip problemų netrūksta, kaip aš sakau. Bet tiesa tai yra ta, kad ta diastazė dažniausiai nuo 3 trimestro jau prasideda ir tų rizikų, aišku, įvairių yra, pradedant genetiniam, baigiant moters veiklom, jos funkcinių pajėgumų, raumenų būklę prieš nėštumą, dar nėštumo laikotarpį, ar ne fiziškai aktyvi, ar ne, žodžiu, tai daug yra veiksnių, kas susijęs su tos diastazės atsiradimu ar ne, pačio nėštumo metu. Iš tikrųjų, jinai didžiausia paprastai būna po gimdymo ir pirmais pusę metų linkę natūraliai kažkiek organizmas paskui be abejo grįžti, tas jungiamo audinio prasitempimas tikrai regresuoja ir grįžta į mažesnę prasiplėtimo padėtį vėlyvesniais pogimdyviniais mėnesiais, bet klaidinga manyti, kad daugumai visiškai jisai susitvarko ir išnyksta. Tikrai žinom iš visų duomenų, kad tikrai daliai ta diastazė išlieka, priklausomai nuo jos dydžio, kuo jinai didesnė, tuo aišku mažiau tikėtina, kad savaime susitvarkys. Ir tikrai dalis studijų, kas nagrinėja šitą klausimą, rodo, kad laiku pradėjus kineziterapiją, kuo anksčiau, pradėjus tos teisingus pratimus, pilvo sienos aktyvinimą, šiuo metu tyrinėjimas ir dar kinezioteipavimo, tokių juostelių klijavimo panaudojimas, korsetų reikšmė, žodžiu,
pilvo sienos apsaugos prasme, kad ta diastazė nedidėtų, neprogresuotų, nes čia labai priklauso vėlgi, kaip moteris gyvena dar ir po pačio gimdymo, kokie jos iššūkiai laukia, kiek jai reikia atlikti kažkokių veiklų, kur yra didesnė rizika, kad padidės pilvo slėgis, kad dar padidės tempimas, kaip jai pavyksta su viršsvoriu, sakykime, kokiu tai jeigu yra dorotis. Tai šitie daug tokių klausimų, kur tikrai gali padėti reabilitacija juos spręsti, atsakyti, matyti, pasiekti moterį, kaip sekasi eigoje. Na ir aišku, patarti, spręsti, jeigu yra kažkokių nerimo keliančių dalykų, ar būtų svarstytina, sakykime, chirurginis gydymas. Bet dauguma tikrai įvedus laiku pastangas, kineziterapiją ir apsaugą, daliai tikrai sėkmingai pavyksta tą diastazę sumažinti. O tarkim, dabar jūs pasakojat mūsų klausytojams, kurioms tikrai aktualu, ir tarkim, aš turiu pacienčių, jūs taip pat, kurios yra besilaukiančios ar neseniai po gimdymo, tai kaip ir viskas labai suprantama. Tačiau ką daryti toms, kurios jau gimdžiusios yra prieš metus, prieš pusantrų, ir turi šitų problemų, apie kurias kalbame, būtent dugno disfunkcija, diastazė. Ar reikėtų pradėti taip pat nuo reabilitacijos, ar reikėtų kažkokių kitų priemonių? Na taip, žinot, turbūt vieno sprendimo visoms pritaikyti nėra, bet turbūt toksai atspirtis, į kurią atsiremiama, tai pirmiausia toks užduodamas klausimas, ar kelia funkcinės problemas šitą diastazę, tai jeigu žmogus skundžiasi lėtiniais nugaros skausmais, kas susiję gali būti taip pat su diastazė, į tą reiktų labiau atkreipti dėmesį. Jeigu jau mes turim kažkokių tai dubens disfunkcijų simptomų, tai dažniausiai, jeigu nėra šlapimo nelaikymo, kitaip tariant, šalinimo funkcijos nesutrikę, nėra skausmų, tai dažniausiai ta pirmoji raudona vėliavėlė, kuri tokia pirmiausiai pasimato, tai yra kažkokie nesklandumai lytinių santykių metu, kad atsiranda ar tai dirginimai, ar skausmai. Tai jeigu visi šitie dalykai jau yra tarp moters patiriamų nepatogumų, tai tada aišku, visada pirmiausia bandoma ieškoti rezervo. Ar mes galim kažką padaryti be chirurginių intervencijų ar be kažkokių labai agresyvių gydymo priemonių, nes visos jos turi savo komplikacijų rizikas. Tai dažniausiai tai yra taip sakoma, jeigu ta diastazė labai kelia, pavyzdžiui, psichologinį diskomfortą, socialinį kažkokias didelės įtampas moterį ir ne, tai net ir nesant medicininių tokių labai ryškių aplinkybių kartais yra pasvarstoma chirurginės intervencijos, bet nedidelių diastazijų metu paprastai tai visada, nesvarbu kokio senumo jinai yra, tikrai daug ką gali kompensuoti, gerai treniruoti ir aktyvuoti giliai pilvo raumenis. Tai kartais ta diastazė nėra esminis komponentas, kurį reikia tvarkyti, o jeigu ją mes ir sutvarkom, bet raumenys ir toliau nefunkcionuoja, tai problemos tikrai nesibaigs ir tikėtina, kad jos gilės. Tai kaip aš sakau, visada nuo reabilitacijos verta pradėti ir tik tai bus klausimas, ar jinai bus pagrindinis gydymas, ar galbūt mums reikės dar pasitelkti kažkokių papildomų nuo pagalbų apie jas diskutuoti su moterim. Kaip suprantu, jau tikrai netrumpą laiką dirbate su šiomis disfunkcijomis, konsultuojate pacientės. Kokių pastebite galbūt mitų, neteisingų įsitikinimų, būtent kalbant apie šias ligas? Iš tikrųjų, tai gal taip labai yra daug įvairių tokių klaidingų įsitikinimų. Čia galima kalbėti iš labai įvairių kampų, bet tokius gal bazinius, tai paminėsiu, kad kartais moterys, tai ką matau moteryse, kad jos vengia kreiptis pagalbos, nes galvoja, kad visoms moteriams taip yra, pasikalbėjo su močiute ar ten giminaitėm, teta, mama ir visos sakė, kad ir man buvo panašiai, ir tada nusprendžia, kad turbūt tai yra normalu turėti tas disfunkcijas, jeigu esi gimdžiusi. Ir tuo būdu uždelsia labai pagalbos suteikimą, kada mes tikrai kuo anksčiau dažniausiai pradedam padėti organizmui, jeigu kažkas kažkur išsiderino, tuo būna mums sėkmingiau ir galim ilgesniam laikui pristabdyti problemų progresavimą, net jeigu jų visiškai išvengti galbūt ir negalėsim. Tai, žodžiu, tas toksai mitas, kad
galbūt praeis savaime, irgi būna, kad galbūt susitvarkys, tiesiog palauksiu, nesikreipsiu. Tai šitas kartais tikrai trukdo laiku suteikti pagalbą. Taip pat turbūt, kas iš reabilitacijos pusės moterims būna nemenka kliūtis, yra savęs lyginimas su kitomis moterimis, savo nėštumo arba savo gimdymo lyginimas su kitų moterų patirtimis. Ir yra geras lyginimas, kaip aš sakau, kuris toks atviras, norintis pasimokyti iš patirčių ir galbūt pritaikyti tai, kas man veiks, bet yra tas žlugdantis lyginimas, kada tiek moterys patardamos vienas kitom pasako, kad tavo gimdymas nebuvo toks blogas, kodėl tu taip blogai jautiesi, arba kodėl tu čia keli problemas, kur čia jų nėra, čia pažiūrėk į mane, tai man tai visai labai blogai ir aš vis tiek gyvenu ir va čia visko rūpinuosi ir nesiskundžiu. Arba be abejo tas nežinojimas, fiziologijos irgi kartais uždelsimas, kad kažkokie simptomai kartais nesuprantama, kad tai gali būti susijęs su dubens dugno raumenim, kaip pavyzdžiui, nesibaigiantis lėtiniai nugaros apatinės dalies skausmai arba pilvo apačios tempimo skausmai, galvojama, kad galbūt čia gali būti kiaušidės ar kažkoks žarnyno sutrikimai. Kartais vidurių užkietėjimų žmonės, tikrai dalis jų yra dėl dubens dugno disfunkcijų, apsunkintas tuštinimasis irgi daugiau nurašo ant virškinimo trakto sutrikimų, galvoja, kad nieko nepakeisi, visą gyvenimą užkietėję buvo viduriai, tai taip ir bus visą laiką, o tas vidurių užkietėjimas ypatingai po gimdymo, po nėštumo, jeigu buvo kažkokie dubens dugno raumenų pažeidimai, tai yra tas paskui veiksnys, kuris dar labiau skatina dubens organų nusileidimus ir gali progresuoti. Tai aišku, jeigu tik galima, reabilitacijai tikrai yra tų priemonių, kaip vėlgi mokyti žmogų įvairių savipagalbą padėti. Ypatingo gebėjimo mankštintis arba mėgti mankštas, kad galėtum savo padėti po gimdymo ir kartais moterys savo užsikrauna per sunkes naštas, kaip aš sakau, ir įsivaizduoja, kad jom reikės daryti kasdien po valandą laiko mankštos ir tik tada jos atsistatys, o jeigu jos to žino iš karto, kad nepajėgs, negali, tai tada ir nesikreipia, atidėlioja, galvoja, kad reikia pirmą sustiprėti, pasveikti, paauginti vaiką ir tada kreiptis. Tai, tokie būna klaidingi įsitikinimai. Turbūt dar vyrų garbiai noriu pasakyti, kad aišku būna ir tai, kas trukdo, tai yra galvojimas, kad pogimdyvinis laikotarpis ir įvairūs būdingi sunkumai yra būdingi tik moterims. Ir iš tikrųjų tai tas irgi yra dažnai trukdo, nes moterys kartais ignoruoja tą laikotarpį ir dinamiką, kas vyksta vyrų, sakykime, gyvenime, kaip jie patiria tą gimdymą, nėštumą, pogimdyvinį laikotarpį. Tai kartais to bendradarbiavimo trūkumas tarp partnerių atsiranda tokių psichologinių sunkumų, kurie kelia papildomas įtampas, kurias tikrai galima kartais labai lengvai pakeitus strategijas, kaip aš sakau, spręsti ir sumažinti sunkumus pogimdyvinio laikotarpio. Tai, čia tai, kas dabar atėjo į galvą, bet realiai tai išties daug yra tų klaidingų įsitikinimų, kad problemos spręsis savaime. Kokius sunkumus apskritai galėtų padėti išspręsti reabilitaciją? Kokios yra galimybės, koks plotis šito gydymo metodo? Tai reabilitacija, kaip jinai yra organizuojama Lietuvoje, tai išties turi labai nemenkas, sakyčiau, galimybės padėti dėl to, kad tarkim, jeigu man fizinės medicinos reabilitacijos gydytoja, kuris specializuojasi dubens disfunkcijomis, tai mes tikrai turim galimybės kombinuoti tiek medikamentinį gydymą, jeigu prireikia skausmo valdymui, tiek gydymą fizikiniais veiksniais, kurie kartais vaidina labai svarbų vaidmenį randų gydymui, minkštinimui, gijimo skatinimui, skausmo mažinimui, čia kalbu ir apie pačios tarpvietės audinius, taip pat ir apie tiesiog dubens aplinkinius sąnarius, kada būdinga taip pat įvairios disfunkcijos, tai galim šitu labai pagerinti, palengvinti, pamažinti kentėjimus, padaryti sklandesnį grįžimą į kasdienės veiklas, į lytinį aktyvumą, mažinti tas įtampas. Taip pat, aišku,
labai džiugu, kad turim komandą kineziterapeutus, ar ne, kurie tikrai dirbam petis petin, ne tik su pačia dubens dugno raumenim, bet ir su aplinkinė visom funkciškai susijusiom raumenų grupėm, kad kuo mažiau tų disbalansų liktų, nes tikrai moters laikysena labai kinta nėštumo metu ir visos silpnosios, kaip sakom, vietos reikia išlysti į paviršių ir užsilikti, jeigu tikslingai nedirbama. Tai vat kineziterapija tiek, tarkim, aš dėka mano darbdavių sudarytų sąlygų, tai turiu galimybę dirbti ir su tom vidinėm metodikom, kada ir manualinės technikos gali būti moteris mokinama, kaip savo padėti, kad mažinti skausmus, skatinti paslankumą geresnį audinių, kad gydymas būtų kuo sklandesnis, jeigu jau patyrė kažkokius sunkumus ir traumas gimdymo metu. Na ir aišku, tas funkcinis ištyrimas. Tai tikrai turim šiuolaikinių modernių fizikinių veiksnių, dalis jų yra, kaip, pavyzdžiui, funkcinė magnetinė stimuliacija, tikrai nemažai dabar jau reabilitacijos centrų Lietuvoje gali pasiūlyti tokią alternatyvą be klasikinės elektros stimuliacijos, kada, tarkim, moteris negeba sutraukti valingai, teisingai kontroliuoti dubens dugno raumenų. Tai yra įvairiausios strategijos reabilitacijai, kaip padėti išmokti teisingai valdyti tos raumenis, juos treniruoti, nes kol aš nemoku, nei sutraukti, arba kartais būna sutraukti moku, bet atpalaiduoti kokybiškai nemoku. Tai vėlgi, kol šitų problemų neišsisprendžiam, tol eina kalba, kad mums pavyks kažką labai daug sėkmingai nuveikti, gerinant funkciją. Yra taip pat daug tikrai mums Lietuvoje prieinamų šiuolaikinių grįžtamojo vadinamo ryšio aparatų, tiek pritaikytų individualiam moters naudojimui, mokinam namuose, kaip dirbti, ar jie prasmingi ar ne, ar jie prasmingesni konkrečiais atvejais. Taip pat, aišku, turim ir gydymo įstaigose, kaip čia echoskopą, kur pats tiksliausias grįžtamasis ryšys, kai galim matyti, ar susitraukimas kokybiškas, ar, pavyzdžiui, nesijungia kartu stanginimasis, ar moteris tinkamai atpalaiduoja, kaip jai sekasi atsistojus atlikti kažkokį pratimą, kaip jai gali atlikti gulint, palengvintose padėtyse. Tai tikrai labai daug dalykų ir reabilitacija ir, aišku, turbūt mūsų stiprybė ta, kad tikrai negydomas vienas kažkoks organas, bet pirmiausia stengiamės suprasti, kokie yra rezervai žmogaus, kuris atėjo kreipiasi pagalbos, kokia yra pagalba iš artimųjų, kiek jinai turi laiko. Tai po gimdyvinių laikotarpių turbūt pagrindinė strategija būna kuo daugiau save pagalbos priemonių. O moteris dar tikrai turi labai ribotus resursus, trūksta miego, ar ne, yra daug rūpesčių dėl vaikelio, kad viskas jam būtų gerai, jo raida stebima ir žodžiu, daug tokių adaptacijos sunkumų vyksta santykiuose su partneriu, su kitais galbūt vaikučiais, jeigu yra kiti vaikai namuose ar ne. Tai tikrai stengiamės prisiderinti ir pasiūlyti tai, kas veiktų kasdienybėje, kaip aš sakau, kad būtų gyventinama ir todėl labai daug dėmesio skiriam tiem realistiškiem lūkesčiam, tinkamiem tikslams, kad moteris nestresuotų, suprastų, kas yra prasminga siekti artimuoju laikotarpiu, ką padarysime vėliau, kai bus daugiau galbūt jėgų, resursų, galimybių. Ar dažnai taikoma reabilitacija po gimdymo? Ar tai yra tik pavienės pacientės, ar tai yra tiesiog jau įgaunantis pagreitį gydymo metodais? Žinot, man taip turbūt vis dėlto sunku pasakyti Lietuvos mastu, nes aš tikrai neturime tokio visuotino registro ar kažkokios tai duomenų, kiek moterų yra nukreipiamos. Bendra tendencija turbūt yra gerėjanti. Lietuvoje vis daugiau atsiranda ir tos bendradarbiavimo tarp ginekologų, akušerių, šeimos gydytojų, kad tas supratimas, kad moteriai gali reikėti pagalbos po gimdymo, kad trauma nebūtinai užsibaigia tik tai su gydymu žaizdų, kad gali būti liekamieji reiškiniai. Mes reabilitacijai kartais sakom, jei suplyšo raumuo kokioj blauzdoj, visi supranta, kad gydymas trunka metus, kartais iki 2, kol pilnai atsistato funkcija, jeigu atliekam viską, ką reikia iš reabilitacijos pusės. O kai suplyšta darbvietės raumuo, kartais po 6 savaičių moteriai pasakoma, kad jau tu sveika ir gyven kaip gyvenus ir kad jau turi skundų, tau neturi taip skaudėti. Tai dėja tenka apgailestauti, kad aišku ateina moteris ir matai, kad tų dar
tos strategijos ne visada veikia, tai paprastai kalbant Lietuvoje, bet tas kineziterapeutų įtraukimas į gydytojų, šeimos gydytojų komandą labai mes tikimės, kad vėlgi pagerins prieinamumą kineziterapijos, to bent jau bazinio tokio ištyrimo, įvertinimo, tų, kaip sakau, pradinių įrankių moteriai padavimo, ką jį gali padaryti, kad jau jai būtų kažkiek lengviau, tai jau čia galbūt patobulėsim, aišku, mums dar labai tolygiai Prancūzijos, kur kiekviena gimdybė privaloma yra kreipiama reabilitacijai, kad būtų įvertinama, mokoma ir su jais suteikiamos įrankiai. Mūsų atveju turbūt daugiau moterų aktyvumas nulėmė, ar jai bus nukreipiama ir aišku, dabar, tarkim, klinikose ginekologų bendradarbiavimas vyksta, kad bent jau pačias sunkiausias traumas patyrusios, kad tikrai būtų kreipiamos reabilitacijai, tarsi toks žalias koridorius bandoma sudaryti. Bet dar tikrai dėtų tenka gailestauti, kad situacija nėra paprasta moteriams Lietuvoje, kartais net ir iš artimųjų to supratimo, kad gali būti svarbu labai sudaryti tai moteriai tą laiką, kad jinai galėtų rasti laiko nueiti pas specialistus, pasitarti ar kažkokias gydomasias procedūras. Čia labai dar ir mūsų visuomenės bendradarbiavimo reikia, kad moteris galėtų atsitraukti kažkuriam laikui nuo naujagimio saugios, kad jo bus pasirūpinta, sakykime, jinai atvyktų procedūroms. Tai dar yra nereti dirvonai, bet geros tendencijos tikrai stebimos ir manau, bėgant laikui visų bendrom pastangom tikrai pagerės situacija. Supratau, ačiū. O sakykit, ar įmanoma užsiimti kažkokią prevenciją prieš nėštumą, kažkokiu pratimai, sportas, sportinės veiklos, kad galbūt nėštumo metu vykstantis pokyčiai greičiau padėtų atsistatyti, būtų mažesni pažeidimai, galbūt yra kažkokios rekomendacijos? Taip, yra rekomendacijos ir aišku, yra dalykų, kuriuos moteris gali nuveikti, kad viskas vyktų kuo sklandžiau, bet noriu iš karto užbėgti, galbūt taip pradžiai mintį prieš akį pasakyti, kad kuris kartais tikrai būna vienas iš iššūkių reabilitacijų moterims, kad ta kaltė, kad kažko nepadariau ir todėl įvyko taip, kaip įvyko, kad galbūt gimdymo metu pasirinkau ne tą padėtį ar kažkas neįvyko taip sklandžiai, kaip norėjosi ir dabar dėl to plyšau. Šitie dalykai, žodžiu, traumos gimdymo metu, dėja jos vyksta, bet kad jos vyktų, gali būti labai daug veikiančių veiksnių. Tai ne viskas yra moters rankose, ką jį gali nuveikti ir kartais padarius net visus savo, kaip sakau, namų darbus, vis tiek įvyksta ir susiklosto aplinkybės, dėl ko įvyksta pažeidimai. Bet aišku, bendra prasme atsakant jūsų klausimą, tai be abejo. Tai paprastai pasakėm, tai viskas, kas lemia sveikatą moters, tai yra investicija į lengvesnį nėštumą ir gimdymą. Tai pradedant nuo žalingų įpročių vengimo, nuo to, kas gali, sakykime, sukelti lėtinius kosulius, jeigu tik įmanoma ligos, kurios susijęs su didesnė apkrova dubens dugno raumenim, tai yra nutukimas, viršsvoris, lėtinės kvėpavimo ligos, kurios gali būti geriau ar blogiau valdomos. Tai šitie dalykai, kiek įmanoma, į tai investuojant jau lems geresnę dubens dugno raumenų sveikatą. Aišku, labai svarbu iki gimdymo tas fizinis aktyvumas, palaikymas, ypatingai stabilizuojančių raumenų, tai yra pilvo skersinio raumens, diafragmos, dubens dugno raumenų, sėdmenų raumenų, tas jėga, jie padeda tuo momentu, kada organizmas ruošiasi gimdymui ir yra padidėję raiščių laisvumas ar ne, tai raumenys perima stabilizatorių funkciją ir moteris gali puikiai jaustis ir nepatirti jokių skausmų. Jeigu šitas mechanizmas nesuveikia, tai tada, aišku, mes galim turėti įvairius pažeidimus, sunkumus, nervų šakelių dirginimus, skausmus, iki netgi sąnarių disfunkcijų ir pažeidimų. Ir taip pat, aišku, rekomenduojama ir dubens dugno raumenų pratimai stiprinimas, kas galbūt tam trečiajam trimestre nerekomenduojama, tai daug dėmesio skirti įvairiem tempimo pratimam pertekliniam, nes padidėja raiščių laisvumas, tai gali tiesiog sukurti nestabilumą padidintą. Tai toks jau atsargumas ir geriausia, tai tos mankštos nėštumo metu
vyktų kineziterapeutų priežiūroje, kad vėlgi būtų užtikrinamas saugesnis judėjimas, išvengiant tų tokių nepageidavimų klaidų, kurios gali padidinti pažeidimų riziką. Dažniausiai nerekomenduojama nėštumo metu labai aktyvių, nebent moteris buvo labai jau ten aktyvi fiziškai labai, tai tada, aišku, jie ribojimų yra mažiau, bet eiliniai piliečiai, kaip aš sakau, kurie turėjo vidutinį tokį fizinį pajėgumą, tai moterys tikrai dabar šiais laikais linkę susirūpinti savo fizinę formą ir pradeda mankštintis, bet jau joms nerekomenduojama labai intensyvių fizinio aktyvumų, dažniausiai tai yra tokios įvairios mankštos, būtent daugiausiai dėmesio skiriant stabilizatoriam, šerdinių raumenų stiprinimui, gilių raumenų stiprinimui, vengti perkaitimo reiktų, tai tokie turbūt bendrieji principai. Ar esate pastebėjusi, kad šių būklių dažnis būtų susijęs su gimdyvės amžiumi? Tarkim, kad vyresnėme amžiuje gimdanti moteris turės daugiau probleminių išeičių negu ta, kuri yra jauno amžiaus. Na, čia taip galima būtų atsakyti ir taip, ir ne. Be abejo, kad suprasta, kodėl amžius yra sąlyginai tos nepalankesnės prognozės veiksnys, tai tiesiog dėl to paprasto dalyko, kad be abejo su amžiumi elastingumas audinių jisai būna prastesnis. Moteris natūraliai, kuo vyresnis jos amžius, tuo tikėtina daugiau patyrusi kažkokių traumų arba, pavyzdžiui, jau padirbusi sėdimo pobūdžio darbą, kuris jau, kitaip tariant, į nėštumą ir gimdymą jau ateina su tam tikrom disfunkcijom. Tai nėštumas ir gimdymas būna papildomas organizmui savotiškas iššūkis, kada sunkiau kartais tie procesai, adaptacijos, gyjimas vyksta truputėlį lėčiau, ar ne, vyresniam amžiui. Tai vyresnis amžius taip yra siejamas, kad tų, sakykime, dubens dugno pažeidimo rizika yra didesnė, kad gali būti daugiau sudėtingesnio gimdymo dėl vyresnio amžiaus. Bet iš kitos pusės tikrai labai čia yra daug individualių veiksnių, kurie veikia ir labai priklauso nuo to, kokia yra moters sveikata ir koks yra fizinis parengtumas, kaip jinai ruošiasi pačiam gimdymui, kokie yra nėštumo aplinkybės, vaisiaus padėtis, jo dydis, žodžiu, yra labai daug įvairių kitų veikiančių veiksnių, kur tikrai jaunos pacientės nebūtinai bus apsaugotos nuo kažkokių sudėtingesnių situacijų, tiek pačio gimdymo metu, tiek po gimdymo ir nereiktų galvoti, kad jeigu jaunas ir turi kažkokių skundų, tai turbūt tiesiog tai yra nereikšminga, nesusitvarkys organizmas, nes tikrai nebūtinai taip įvyks ir kuo anksčiau mes pamatom, išsitiriam, sužinom ir jeigu žinom, kad kažkas įvyko sudėtingiau, mes taip pat tam žmogui galim iš karto duoti tą perspektyvą, kad jis žinotų, kokių veiklų jam galbūt prasminga ir nesirinkti, galbūt ką jam rinktis ateityje, kad jisai labiau patausotų savo tą dubens dugną ir kuo vėliau atidėliotų, jeigu kažkas ir vystysis, kokios naujos funkcijos. Tai toks turbūt būtų atsakymas, kad galima sieti, bet labai individualiai priklauso nuo daug labai kitų aplinkybių. Tiek ligos, tiek patirtos traumos, fizinis parengtumas, kaip sakau. O tarkim, prieš tai buvusių nėštumo ir gimdymų skaičius, ar disfunkcijos laipsnis galbūt didės su nėštumo skaičiumi? Yra tam tikros, sakykime, tam tikri pažeidimai, kur gali būti net ir nelabai susiję, ar turėjai vieną gimdymą, ar dažniausiai tas dubens dugno raumenų pažeidimas dažniausiai vyksta pirmo gimdymo metu, didesnis. Bet čia vėlgi priklauso, jeigu pirmas buvo cezario operacija, tai čia tada gal antrą žiūrint, kaip jisai gali vėlgi turėti savo tam didesnį poveikį dubens dugno raumenim. Bet šiaip be abejo, kuo daugiau nėštumų, tuo daugiau tų aplinkybių, kaip ir nesusireguliavęs kūno svoris, neatidirbti, kaip sakau, reabilitacija neįvykusi po pirmo gimdymo, išliekančios tam tikros silpnosios vietos, raumenų disbalansai, kurie vėlgi tikėtina pareiškės antro nėštumo metu, ar ne, koks tarpas tarp nėštumų, dar kiek moteris turėjo laiko atsikurti, atsistatyti, kokie rezervai, kiek jinai turi pagalbos vėlgi iš artimųjų, iš kaip tie vaikučiai, ar jie sveiki,
ar yra kažkokių sunkumų, labai daug tokių veiksnių, tai be abejo, kuo daugiau tų gimdymų, tuo dažniausiai dėmesys būna padidintas ir žinom, kad tikėtis sunkumų galim šiek tiek dažniau negu, tarkim, vieną kartą gimdžiusioms. Bet tikrai labai daug moteris gali savo padėti iš kitos pusės ir kartais tie daugiau gimdymų nebūtinai reikš blogesnę funkciją, nes gali būti žymiai funkciškai geresniai padėti ta, kuri gimdė, kad ir daugiau kartų, bet stiprino kūną, užsiėmė, sakykime, reabilitacijos niuansais, tausoja savo saugo ir palyginus su ta, kuri galbūt gimdė vieną kartą, bet toliau susiklostė nepalankios aplinkybės, kaip priaugtas kūno svoris, vidurių užkietėjimai, ilgas sėdimas darbas, daug kokių nors apkrovų namuose buityje, netinkamai pasirinktos sporto veiklos, kokios nors ten sugalvojo maratonus paskui bėgioti ir tokie yra niuansai, kur gali visiškai, kaip sakyti, pakrypti kitą linkmę. Minėjot Cezario pjūvį. Jeigu pacientė yra atliktas Cezario pjūvis, jinai nėra gimdžiusi natūraliais takais, ar tai reiškia, kad jinai gali neturėti dubens raumenų disfunkcijos? Čia, tarp kitko, gerai priminėt vieną klaidingą mitą, kuris irgi egzistuoja kartais, kad jeigu Cezario operacija, tai dubens dugnas nepaliestas tarsi ir turėtų viskas su juo būti tvarkoj, tačiau realybė tikrai nėra tokia. Yra žinoma, kad po Cezario operacijų taip pat tas dubens dugno funkcijos jos būna susilpnėjimas ir nukenčia. Ir tą lemia daug veiksnių, tiek pats nėštumas, kaip minėjom, dėl didesnio spaudimo, į vidinio pilvo slėgio padidėjimo, mažesnio diafragmos aktyvumo, sakykime, limfotakos, veninio nutekėjimo sutrikimų, tie dubens dugno raumenys gali jaustis prasčiau, būti pasilpę, plus moteris dažnai pamažėjo jos aktyvumas apskritai į trečią nėštumo trimestrą dėl tų įvairių kitų sunkumų, ar ne, gali būti tempimai, skausmai, sunkumas rasti padėtis, sunkumas pailsėti, daugiau mieguistumo, energijos trūkumas, tokie skysčių pasiskirstymas, ar ne, dėl hormoninių pokyčių, kaupimas, vėstinimai, visi tos sunkumai nėštumo fiziniai, kurie vyksta, tai jau vien tai gali silpninti dubens dugno raumenis. Plus dubens dugno raumenys kartais galvojama, kad jie nebuvo pertempti, tai jų funkcija turėtų būti gera gimdymo metu, bet dažnai nutinka, kad dubens dugno raumenys silpni būna dėl to, kad yra per aktyvus, kada jie kompensuoja, pavyzdžiui, silpnus pilvo raumenis, o Cezario operacijos susijusios, kad tas pilvo siemenys, skausmingumas, vėlgi skersnio pilvo raumens aktyvumas gali būti sumažėjęs ilgesnį laiką, galimi randų sąlygojami saugos, tempimo skausmai įvairūs, vėlgi judėjimo apsunkinimai, kurie tikrai reikalauja irgi dėmesio ir aišku, kiek įmanoma stengiantis gerint gijimą, padėčių valdymą, stabilizavimą, galim užkirsti kelią ir tikrai yra net ir natūraliai negimdžiusioms moterims prasminga, nes jos tikrai nėra apsaugotos nuo dubens disfunkcijų ateityje. Tikrai prasminga būtų, aišku, irgi tirtis ir įsitikinti, kad žino kelius, kaip palaikyti geresnio dubens sveikatą. Turbūt čia dar kol sugalvosite naują klausimą, pasinaudosiu progą, turbūt esminė žinutė, kur klaidingas kartais įsitikimas būna, kad šiuolaikinė visuomenė nori greito efekto. Ateinam, manęs dabar ištirkit, pasakykit, kas negerai, duokit man programą, aš susitvarkysiu, keli mėnesiai maksimum, ar ne, jau noriu rezultato. Tai šitas entuziazmas, aišku, yra gerai, bet turbūt esminė žinutė, ką visi reabilitologai transliuoja, kad dubens dugno raumenų nesutvarkysi visam gyvenimui. Tai yra kaip ir bet kuris kitas raumuo, jam visada gali reikėti dėmesio ir kuo daugiau su juo įvyko kokių nors nelaimių, tai tuo daugiau to dėmesio reikia jau tiesiog keisti savo mąstymą ir žinot, kad, kaip ir bet kuria kita kūno vieta, taip ir šita gali tekti rūpintis ir skirti laiko pratimams, skirti laiko kažkokiam apsauginiam priemonėm ar prasitempimam, kažkokiam specifiniam savipagalbos priemonėm, kurios padės turėti ilgiau geresnį gyvenimo kokybę ir geriau jaustis. Ačiū. Turime klausimą, kurį uždavė mūsų žiūrinti pacientė. Klausia, kokias rekomendacijas galėtumėte pateikti moterims po Cezario pjūvio operacijos? Apie atsigavimą, kokios padėtys galbūt nerekomenduojamas, kad
Ką kalbėtumėt su paciente po cezario pjūvio? Na tai vėl, čia cezario pjūvis yra tik vienas niuansas, ar ne, kas kalbama po gimdyviniu laikotarpiu, tai čia pradedant nuo to, kaip pati moteris patiria gimdymą. Ir vienas dalykas yra planuotas cezario operacija, kitas situacija yra, kada cezario operacija buvo atlikta skubiai dėl to, kad kilo kažkokia grėsmė motinai ir vaikui. Tai labai svarbu reabilitacija, aišku, pirmiausia atsispiriam nuo šitų ir psichologinių, emocinių niuansų, kad suprasti moters rezervus, ar ne, nes dar nekalbėjom per daug tą temą, bet kiekvienas gimdymas, nepaisant to, kad tai yra labai džiugi patirtis, naujos gyvybės atėjimas į pasaulį, iš kitos pusės jisai gali būti ir labai sudėtinga patirtis moteriai. Ir žinom, kad net iki 20% gali būti įvairios pogimdyvinės depresijos, gali būti įvairių tokių sudėtingų sunkumų, netgi rodo studijos, kad net kai kurios moterys iki 6% kai kur patiria potrauminio streso sindromą, tai tikrai būna visokių situacijų. Tai aišku, pirmas dalykas aiškinamės, kiek ta patirtis buvo sunki pačiai moteriai. Šitus niuansus, aišku, kas liečia fizinius niuansus, tai vėlgi pirmiausia įsivertinama, koks gyjimas, ar turim kokių nors komplikacijų, ar ne, ar gyja sklandžiai, ar galbūt yra kažkoks apsunkintas gyjimas. Tai pirmiausia, dažniausiai tai vėlgi pradedama nuo to, kas saugiausia, nuo to, kas gerina kraujotaką, limfos nutekėjimą, tai yra gilus diafragminis kvėpavimas, keičiant padėtis, aktyvavimas skersinio pilvo raumens, sąmoningas vengimas tų tokių sukimosi staigių judesių arba padėčių ilgai užsitęsusių, kada yra pasisukimas, šitas gali vėlgi bloginti, skatinti skausmus ir kada randas sugyja, tai daug, ta prasme, kad daugiau sugyja žaizda ir galima pradėti dirbti su audiniais saugiau, tai visada kalbam apie rando mobilizavimo technikas, ką daryti, kaip stengti sumažinti riziką saugų, tempimų įvairių, kad tas paslankumas būtų geras, tai tokia savipagalbos mokymas šitoj vietoj. Aišku, kalbama ir apskritai, ar yra kokių dar, tarkim, virškinimo sutrikimų, žarnyno, sakykime, veiklos sutrikimų, kaip savo padėti pratimais, kurie saugesni, kad mažiau apkrauti tą pilvo sieną, kartais net taipavimas, rando, sakykime, korseto panaudojimas kaip apsauga, ypač į dienos pabaigą, kada daugiau nuovargio raumenų silpnumo pasireiškia. Tokios bazinės strategijos, aktyvinimas pačios moters, bet su jos tempu, su jos galimybėmis įsivertinant. Dažniausiai aš tai mėgstu jungti tą mokymą, kad kuo daugiau tų įvairių pratimų atlikti kasdienio veiklų metu, kad jie būtų bent kažkokie padaryti. Vienas kitas žindymo metu, vienas kitas keičiant padėtį kažkokio kūno, kad nedaryti per daug ir per greitai, nenorėti labai greito rezultato, tiesiog daryti tai, ką reikia ir pasitikėtų procesu, kad jei darau, kas man padės gydyti, tai eis į gerą. Net kalbam ir apie mitybą moterų, kad jom kartais būna tokių kraštutinumų, kurios nori labai greitai numesti ar nes atgauti formas tarsi. Tai pradeda save dietom kažkokiom tai riboti, tai vėlgi kalbam apie tą, kad geriau palaipsninis lėtas, kad nesutrikdyti pieno gamybos, kad leisti laiko odai susitraukti palaipsniui, tai tokie niuansai apie baltymų prasme, sveikos mitybos prasme, kas gali padėti. Tai čia, kaip sakyti, priklausomai nuo tos, sakykime, kokios problemos dar pačią moterį valgina ir kaip sekasi gydymas. Strategijos, ir aišku, visada stebima dėl galimų kažkokių papildomų bėdų komplikacijų. Aš dar noriu priminti, kad mūsų žiūrinčios ir žiūrintieji galbūt gali užduoti klausimus, kuriuos aš tiesiog vėliau pateiksiu mūsų daktarei. Aš kadangi esu šeimos gydytoja, tai tiesiog iš reabilitologo pusės, kaip aš turėčiau paruošti pacientę, kuri būtent skundžiasi po gimdymo atsiradusiais ar šlapimo nelaikymo simptomais, disfunkcija, lytinių santykių kažkokių skausmingumo, apsunkinimo. Nuo ko man reikėtų galbūt pradėti tą pacientę, išsitirti, kokius tyrimus pasidaryti, kokias būklės atmesti, galbūt kažkokius kitus specialistus pajungti į konsultavimą.
Tai čia turbūt reabilitologo svajonė ateičiai yra, kad šeimos daktaras, turėdamas pacientę neseniai ginčiusią, net nelauktų, kol jinai ko nors pasiskųs. Bet turbūt pirmas dalykas, kuris labai svarbus moteriams, tai ką aš matau, tai sukurti jom erdvės pasisakyti ir išsisakyti ir tiesiog net paprastas pasidomėjimas, kaip praėjo gimdymas, kaip jūs pati jaučiatės, gali būti labai svarbus gydymo procese, nes tikrai yra dominantė ta, kad gimdymo metu, jeigu viskas įvyksta sėkmingai, visi labai džiaugiasi naujagimiu, kaip jiems sekasi, jo rūpinasi, o kaip ta mama atlaikė gimdymą, domimasi pakankamai rezervuotai, aišku, būdinga, kad ir moterys dažnai nesijaučia saugios, galbūt su artimaisiais labai atvirai apie tai kalbėti, arba neturi galbūt ir tų draugių, su kuriomis galėtų pasidalinti kažkokiais sunkumais, tai aišku, kartais net ir su gydytoju bijo pradėti kalbėti tokiom jautresniems temom, nes kažkokie nesklandumai šitoj srity tikrai turim suprasti, jie liečia ir mūsų lytiškumą, mūsų tapatybę labai stipriai ir dalis žmonių jaučiasi, kad galbūt aš bloga mama esu, arba netinkama moteris, arba kažkokia esu nenormali, jeigu patiriu, kad man nėra vien tik džiugus šitas laikotarpis, arba kad aš nesidžiaugiu gimdymo patirtimi, net jeigu viskas praėjo tarsi sklandžiai, kad mane kankina kažkokie prisiminimai, galbūt net kažkokia smulkmena kartais gali tapti tokiu sudėtingai veikiamu streso šaltiniu moteriai. Tai, žodžiu, pirmiausia paklausti, pasidomėti ir, aišku, normalizuoti, kad galimi sunkumai padrąsinti jais pasidalinti, jeigu tokie iškiltų. Svajonė, aišku, reabilitologų, kad šeimos gydytojas net sako moterim, kurios nesiskundžia jokiais sutrikimais, bet vis tiek patarti, kad, galbūt jeigu dabar tas laikas labai įtemptas ir šeimoje labai sudėtinga jai rasti laiko savo, tai kad jinai vis tiek pasiplanuotų galbūt pusės metų ar metų bėgė susitikimą, bent jau su kineziterapeutu, kuris įvertintų jos laikyseną, įvertintų raumenų disbalansus, padėtų išeiti sklandžiau iš sakykime, pogimdyvinio to laikotarpio, nes reikia turėti omeny, kad pats nėštumas pakeičia laikyseną ir duoda tam tikras apkrovas tam tikriems sąnariam, raiščių sistemai, raumenų disbalansus kuria, plus moteris po gimdymo dar užsiema žindymu, vaikelio kilnojimu, vaikelis sunkėja, daiktų, kėdučių, vežimų svoriai sunkėja. Iššūkių tikrai būna nemažų fizinių, kurie gali tos natūralius po nėštumo, sakykime, ydingos laikysenos tokius pradžias sustiprinti ir jas įtvirtinti moters atveju. Tai jau čia į perspektyvą, kad būtų kuo mažiau skausmų pečių juostos, pečių sąnarių skausmais, nugaros skausmais, tai tikrai vienas šeimos daktaras, jeigu padrąsins moterį, tiesiog patvirtinamas, kad šitas laikotarpis jautrus ir kad jai tikrai būtų naudinga, jeigu tik rastų galimybę ir jeigu pats, aišku, šeimos daktaras turi galimybę nukreipti į savo komandą pas kineziterapeuto puiku, o jeigu tokio kineziterapeuto prieinamumo nėra, tai tikrai tada kreipti reabilitologo konsultacijai dėl įvertinimo planiškai prasminga. Dabar jeigu jau turim kažkokių skundų, tai tada be abejo, susižiūrėti, ką dažniausiai reikia atmesti, tai yra infekcijas arba komplikuotas, jeigu tai yra ankstyvas laikotarpis, tai aišku, įvairūs kraujavimai, komplikuoti žaizdų gijimai. Tai čia paprasta apžiūra jau vis tiek užveda ant kelio, kraujo tyrimai, visi, sakykime, rodikliai, kurie standartiškai atliekami. Ir jeigu kyla kažkokių tai įtarimų dėl ar ginekologinių komplikacijų, ar, sakykime, hemorojus komplikuoto, kur ten kraujavimai neaiškus ar nelabai apsunkintas tušnimasis, tai be abejo prasminga nukreipti ir tikrai tiems vyresniems specialistams, kad jie dar įsivertintų, galų gale nuramintų moterį ir patvirtintų, kad šiuo metu kažkokių didelių bėdų nėra. Bet iš kitos pusės taip pat, aišku, jeigu tik moteris turi galimybę nukreipti reabilitacijai, nes mes galim kartais, kaip sakiau, turėdami tą fizikinių veiksnių didelį arsenalą, ypač kada moteris maitinant ir nenori cheminių preparatų ir negalime įskirti kažkokių stiprių, stengiamės vengti nuskausminamųjų vaistų įvairių ar kažkokių kitų cheminių, sakykime, priemonių, kurios galbūt standartiškai būtų greičiau panaudojamos. Tai čia šiuo atveju fizikiniai veiksniai gali tikrai palengvinti, paskatinti gydimo, paspręsti moters problemas ir vėlgi bendradarbiaujant su kitais specialistais žiūrėti, kokios pagalbos konkrečiai reikia.
Tai turbūt taip, galbūt būtų padrasinimas, kad tikrai, aišku, ypatingai jeigu anamnezė yra plyšimai, sudimai, darpvietės, tai tikrai vienareikšmiškai sakyčiau, jeigu tik įmanoma nukreipti, ypač jeigu yra galimybė pas tą, kuris specializuojasi reabilitologą, kuris apžiūrės ir pamokys tų visų randų mobilizavimų. Na, bet net ir pas bendrą reabilitologą nukreipus tikrai skausmo problemas, dalis fizikinių veiksnių atliekama per rūbus ir yra pasiekia mūsų audinius, veikia gydančiai, tai tikrai dalis reabilitologų taip pat gali suteikti reikšmingą pagalbą. Ačiū, tikrai labai įdomu klausytis. Taip pat dar noriu priminti, kad galima užduoti klausimus, nes mūsų diskusija kaip ir eina į pabaigą, tai dar pasinaudokit progą. Kokias galėtumėte įvardinti galbūt tokias jau blogiausias komplikacijas, kurios atsiranda, kurias galbūt esate mačiusi savo praktikoje? Na, turbūt blogiausios komplikacijos tai būna, kad, aišku, vargina skausmas stiprus ir sunkiai suvaldomas. Šitie dalykai vyksta kartais esant taip, kaip raumenys gali būti negrįžtamai pertempiami arba atplyšti ar ne, ir formuoja randus dubens srityje, tai jie paskui tie randai gali spausti nervų šakeles, dirginti ir varginti moterį, sunkiai paaiškinami lėtiniai skausmai tarpvietei, deginimai, perštėjimai, skausmai lytinių santykių metu stiprus tikrai, kurie priverčia, neleidžia tęsti veiklų, net neįmanoma rasti kažkokių patogių padėčių. Tai aišku, šitie atvejai būna sudėtinga matyti taip pat tas nuo moterų tokias kartais kančias, kai jos pergyvena, nepriimant savo kūno dėl tų pokyčių, kurie įvyksta nėštumo ar gimdymo metu. Tai čia dažniausiai tenka kartais ir su psichologais pasitelkti, čia priklausomai nuo sakykime, sunkumo lygio. Taip pat, aišku, būna tos potrauminės, kaip sakiau, streso sutrikimai, sindromai, kada dar man tokių labai sunkių kol kas netėjo žmonių iki manęs, bet jie tikrai egzistuoja, nebejotinai egzistuoja ir Lietuvoje tikiu, kad dar per mažai mes apie tai kalbam, kad tikrai nelikti vienai ir kartais neuždelsti per ilgai, nenueiti kitų kraštutinių tokių patirčių, kada atrodo ta situacija be išeities, nes tikrai yra normalu, net esant visiškai normaliai, sakykime, pogimdyvinei eigai patirti įvairius stiprius emocijų svyravimus ir dažnai moteris susiduria su ta realybė, kad tų džiaugsmingos būna akimirkos, su sunkumu būna valandos su vaikučiais ir tas kūno adaptacija prie naujo režimo, prie tų įvairių miego trūkumų, fizinių sunkumų, žaizdų gijimų ir neapsunkinto šlapinimosi, tušinimosi. Tai šitie dalykai jie natūraliai veikia, dar kada yra papildomos, sakykime, kada buvo moteris galbūt su sunkumais jau atėjo nėštumą, galbūt su kažkokiam depresijom, su sunkiom patirtim, galbūt prievartom ir panašiai. Šitie dalykai gali dar stipriau paliesti, išbalansuoti. Tas labai svarbu pagalbos, kaip sakyti, nelikti vienai, kalbėtis ir ne visada reabilitacijai galim viską išspręsti, bet bent jau gali būti atrama kažkokia tai erdvė apie tai prabilti ir kartu ieškoti paskui sprendimų. Aišku, dubens organų nusileidimai būna, turbūt tas irgi tą baimę sukelia moterims, bet ypač jaunoms, kada suprantama, kad įvyko tam tikri pažeidimai, kurių mes jau pakeisti negalime ir kad su tuo teks gyventi visą gyvenimą, tai būna tas toksai sunkumas priimti tą informaciją, būna tas neigimo momentas, būna dar netikėjimas, kad galbūt bus prasminga visą laiką kažkokius atlikti intervencijas, bet realiai iš kitos pusės kartais labai atrodantis prastai pažeidimai, dedant daug pastangų, tikrai mačiau pacienčių, kur atrodė atėjus, kad labai bus prastai, nes ir dubens dugno raumenų kontrolės visiškai nebuvo ir tikrai ir šlapimo, ir išmatų nelaikymas ryškus ir atrodė, kad bus labai sudėtinga situacija, bet moteris dedančios tokias nuoseklias, kantrias pastangas pasiekė labai daug ir gali ilgai gyventi su labai gera gyvenimo kokybė.
Tas dubens dūlas jis toks yra, kad kartais nereikia didelių kažkokių pažeidimų ir jisai gali mums kelti daug problemų ir kartais, aišku, ir stipresni pažeidimai, jeigu mes padarom daug savo namų darbų, galim visai susidoroti su jais ir turėti pakankamai gerą gyvenimo kokybę. Ačiū. Ką palinkėtumėt pacientėms, kurios galbūt svarsto ar atvykti šeimos gydytojo konsultacijai, kreiptis dėl šitų problemų, galbūt padrąsintumėt kaip nors? Na, aš tai palinkėčiau, pirmiausia, aišku, tom, kurios nėščios, neišsigąsti ir nebijoti. Aišku, jeigu dar turite laiko, tai palinkėčiau nėščiosioms pamastyti apie tą pogimdyvinį laikotarpį, kad tikrai padarius mažus žingsnius, kad jam pasiruošt, galima savo palengvinti visą pogimdyvinį laikotarpį. Tai čia pradedant nuo to, kad pasiplanuoju, kas man padės, jeigu bus kažkokių sunkumų, kas galbūt paruoš man valgyti ar pasirūpins mano kitais vaikais, tiesiog pajungti draugus, artimuosius, paklausti, kas gal matytų laiko, kad ir 1 valandą per savaitę, bet mane išlaisvinti galbūt galėtų kokiam, kurį tai laikotarpį. Tai kitaip tariant, tikrai paieškoti rezervų, nes kartais labai ruošiamasi pačiam gimdymui, labai daug susiperkama dėl vaikelio visokių dalykų, bet o kaip gyvensiu aš pati ir kur bus mano tos pagalbos, tai porai yra prasminga abiem kalbėtis apie tai ir pasiruošti. O moterims, kurios jau patiria kažkokius sunkumus, tai noriu palinkėti iš tikrųjų drąsos ir tikrai žinot, kad sunkumai yra būdingi, galimi, bet labai daug galima įveikti ir kuo anksčiau pradėsim kažką daryti geresnę pusę, tuo bus geriau ir daugiau tada geros gyvenimo kokybės ateityje. Linkiu turėti teisingą motivaciją, kaip aš sakau, kad iš tų teisingų tai motivacijų, kaip galima būtų priskirti ar ne, kad aš siekiu reabilitacijos, nes noriu būti sveikesnė, noriu, kad turėčiau daugiau energijos, noriu galėti daugiau leisti laiko su šeima, geriau jaustis, ar ne, būtų mažiau pavargusi, tai yra geroji motivacija. Blogoji motivacija, kaip aš sakau, tai yra, kad aš įtilpčiau už mėnesio į kažkokią suknelę, arba kad aš vėl būčiau tokia, kaip buvau prieš nėštumą. Tai yra tokie klaidingi įsitikinimai, kad nėštumas kažkaip sugadina mano kūną ir dabar reikia jį atstatyti. Kaip aš sakau, niekas negali motinos padaryti negražios, jau vien tai faktas, kad jinai leido kitam žmogui ateiti į pasaulį, ją padaro gražią. Tai tą tokį atmesti galbūt tas klaidingas, tokius pasilyginimus, kodėl man yra taip kitaip negu jai, kuri irgi gimdėm ir jinai tokio pat amžiaus ir tarsi viskas tas pat. Kodėl man įvyko būtent taip, o jai neįvyko, tai tas toks lyginimas, žodžiu, jisai gali labai stabdyti ir labai daug energijos paimti, kurią galima tikrai panaudoti daug naudingesniems dalykams ir investicijai į ateitį. Tai kreiptis, tiesiog rekomenduoju kreiptis ir paieškoti, kas jūs galėtų paleisti, nes kartais yra ta kaltė atsiplėšti nuo vaikelio ar ne, ir kažkiek skirti laiko savo, atrodo tarsi taip ir neteisinga, nes motina turi viską visada atiduoti vaikui. Tai nepasiduoti šitiem klaidingiam tokiem įsitikinimam, nes iš tikrųjų sveika, gerai besijaučianti mama gali kur kas daugiau duoti kokybiško laiko su vaikučiu ir jam turėti ilgiau rezervų ateityje, negu pervargusi ir, žodžiu, dekompensavusi mama. Tai tikrai linkiu nelaukti to laiko, kai viskas bus, visi resursai išnaudoti. Atsakome į Facebook paskyroje užduotus klausimus. Tai pacientė Indrė klausė apie prolapsą po gimdymo. Kaip galima savo padėti? Ar atsistato savaime? Atsirado 3 savaitės po gimdymo. Tai šitą klausimą atsakyti susipažinus su visa istorija, simptomais ir pažeidimo lygiu ir prolapsų dydžiu neįmanoma ir aš to nesistengsiu padaryti. Bet savo padėti, jeigu jau yra požymių dubens dugno raumenų nusileidimo, tai tikrai tų strategijų yra. Ir aišku, pats nusileidimas dažniausiai rodo, kad vienokį ar kitokį palaikančio aparato, fascijų, raiščių pažeidimą turime įvykusį. Bet kiek jisai dabar trukdys ir kiek jisai dar grįž į
į geresnę padėtį, dažnai yra sunku pasakyti, nes ar moteris yra maitinanti ar nemaitinanti, nes vėlgi hormoninis fonas būna šiek tiek skirtingas. Paprastai prolapsai taip atidžiau vertinami po metų praėjus po gimdymo, bet kaip sakau, priklauso nuo jų sunkumo. Tai dar irgi, jeigu yra labai ryškus, tai yra vienokios strategijos, jeigu nelabai ryškus, kitokios strategijos. Iš reabilitacijos pusės pagrindinės strategijos tai yra mokyti moterį, ką daryti, kad neprogresuotų, ką daryti, kad nesudaryti prielaidų padidintam pilvo slėgio didinimui pertekliniam, negu galima jo išvengti. Tai dažniausiai rekomenduojama, aišku, vengti sunkių svorių kėlimų, stūmimų, kvėpavimo, ypatingai sulaikymo, atliekant fizinius pratimus ar buitį kasdienybėj įvairius veiklas, darbus, kada yra sunkesnių pastangų reikalaujančios veiklos. Taip pat rekomenduojama dažniau pakeltų dubenį, pagulėti, ilsintis, kojas aukščiau pakelti, kad pagerinti limfos, veninio kraujo nutekėjimo iš dubens srities, kartu tarsi padėti natūraliu būdu tiems dubens organams pagrįžti į savo tokią tinkamesnę padėtį. O esminė strategija, tai aišku, yra skersinio pilvo raumens stiprinimas saugiais pratimais ir dubens dugno raumenų stiprinimas. Tai čia tos bazinės strategijos, kurios yra svarbios, ar nepriklausomai nuo to, ar tas prolapsas bus sumažės ir netrukdys ilgai ir moteris galės gyventi be jokių kažkokių papildomų intervencijų iš ginekologų pusės, ar jisai yra vis tiek pakankamai rimtas ir galbūt reikės operacinio gydymo, bet dubens dugno raumenų sutvirtinimas, jų sveikatos palaikymas paprastai turi geresnės prognozes tiek po operaciniais laikotarpiais, tiek kitų konservatyvių priemonių. Tai dar, aišku, labai priklauso nuo to, ar moteris planuoja toliau nėštumus kitus ar ne, tai tos strategijos vėlgi. Čia dažniausiai vyksta bendradarbiavimas su ginekologais ir reabilitacijos ieškant tų visų rezervų, ką galim išnaudoti. Koks moters darbas, kokie fiziniai aktyvumai ir poreikiai. Tai vengti, kitaip tariant, veiklų, kur stanginuose, vidurių užkietėjimo, ypatingai jeigu kartais esant prolapsui būna apsunkintas tuštinimasis, tai pirma strategija yra naudoti tuštinimąsi palengvinančias padėtis, kada keliai pakeliami aukščiau klubų, tokia paaukštinta kėdutė naudojama, pasilenkimas į priekį ir atgal. Kai kuriuom moteriam gali jos jausti palengvinimą tuštytis, jeigu panaudoja su piršto kontrolė, prispaudžia užpakalinę sienelę makšties, kad lengviau pasituštintų, ar tarpvietę paspaudžia tam, kad nesistangintų, galėtų lengviau išsituštinti. Tai visos tos strategijos laikantis higienos, aišku, nuo reikalavimų tų aspektų yra aptariama ir tai yra saugiau negu kad stenėjimas, stanginimasis, nes jisai prolapsinantis. Vengti, aišku, ypač tuo ankstyvuoju laikotarpiu, kol dar tas elastingumas yra raiščių didesnis, perteklinio sportavimo, pervarginimo, ilgalaikių labai pasivaikščiojimų, tokių ilgų stovėjimų, stengtis paieškoti savo tų palengvinančių aplinkybių, kad kai turiu progą pasilsiu, neužsiplanuoju didelių žygių su kokiom kuprinėm arba ten sunkaus vežimo stumimu ir panašiai. Nes tai sudarys sąlygą, kad dar po nėštumo ir gimdymo silpnesni raumenys, jie turi mažiau ištvermės, jie greičiau pavargsta ir tada, aišku, tas dubens organų nusileidimas gali greičiau progresuoti. Tai yra rekomenduojama dažniau užtuštinti šlapimo pūslę, šiek tiek taip reguliariau, kad jinai nebūtų labai pertempta, jeigu, sakykime, yra kažkokių šlapinimosi sunkumų. Bet be abejo visada svarbu pasitarti su specialistais, kad jie įvertintų, kokio masto yra problema ir tada tos rekomendacijos yra kur kas tikslingesnės ir iškart galima pajudėti tinkamesnė kryptim. Tai čia tokie bendrieji būtų komentarai. Ačiū. Pacientė Miglė teiraujasi, iš skirtingų šaltinių yra girdimi skirtingi patarimai dėl fizinio aktyvumo. Vienur dominuoja informacija, kad dubens dugno pratimus reikia atlikti iki 3 trimestro, vėliau fokusuotis į dubens dugno atpalaidavimą ir tempimo pratimus. Kitur, kaip ir sakote, teigiama, kad pernelyg fokusuotis į tempimus nereikia, svarbu ir stiprinimas. Ar viena iš šių stovyklų turi daugiau mokslinio pagrįstumo, kalbant tiek apie tarpinius plyšimus gimdymo metu, tiek apie disfunkcijas ateityje?
Na, iš tikrųjų labai įdomus ir turbūt labai prasmingas klausimas ir manau, kad čia dar gali įvykti ir tokių nesusipratimų, apie ką yra kalbama kiekvieno iš šitų paminėtų dviejų tarsi krypčių atvejais. Dubens dugno raumenų pratimai, jeigu jie atliekami teisingai, tai jie tikrai yra saugus iki pat nėštumo pabaigos, nes pagerėja dubens kraujotaka, limfos nutekėjimas, veninio kraujo nutekėjimas atliekant pratimus. Turbūt problema yra ta, kad reiktų žinoti, kad net kartais yra kalbama, kad iki pusės moterų negeba kokybiškai atlikti valingo dubens dugno raumens sutraukimo ir atpalaidavimo, kad tam reikia tam tikro įgūdžio, būna kartais sunkumų atpalaiduojant, kartais sunkumų sutraukiant, yra skirtingos raumenų skaidulos, greitosios, lėtosios, kartais kokybė greitųjų skaidulų valdymo yra geresnė, lėtąsias sunkiau kontroliuoti. Tai realybė yra tokia sudėtinga ta prasme, kad šituo atveju, kai mes duodam pratimus dubens dugno raumenim, nėra visiškai aišku, ar moteris tikrai atlieka teisingai tos pratimus. Tai yra tam tikros rizikos iš to aklo Kegel, tų vadinamų klasikinių pratimų taikymo. Tai čia kartais kai kurie šaltiniai gali tam tikras rizikas bandydami sumažinti, pasakyti, kad galbūt reiktų nepersistengti su Kegel pratimais, nes jeigu moteris gerai neatpalaiduoja, sakykime, tai gali vesti save į didesnį hiperaktyvumą dubens dugno raumenų, kas gali sąlyginai būti nelabai naudinga gimdymo metu. Gimdymo metu labai svarbu gebėjimas kokybiškai atpalaiduoti vaikų raumenis, nes dubens dugno raumenų, sakykime, funkcijų sutrikimams būdinga, kad žmogus, kuris nemoka gerai kokybiškai kontroliuoti, jisai kartais atsiranda vadinama tokia disinergija, kada duodamas signalas link atpalaidavo, bet iš tikrųjų sutraukia dubens dugno raumenis. Dėl to yra dažnai susiję, pavyzdžiui, ir kaip minėjau, dubens dugno raumenys kartais gali būti kaltininkai apsunkinto pasituštinimo. Tai dažnai yra stebima šita disfunkcija, kada bando žmogus tangintis, tarsi inicijuoti tuštinimas ir vietoj to dubens dugno raumenys, kad kaip normaliai jie turėtų tiesiog plėstis ir leistis ir atsipalaiduoti. Šiuo atveju ima ir aktyviai susitraukinėja ir pasiaurina tą kanalą, per kurį turėtų būti pašalinamos išmatos. Tai čia gimdymo metu moteriams irgi yra labai svarbu tas gebėjimas valdyti, kad stanga sutaptų su dubens dugno atpalaidavimu. Už to dabar ginekologai tikrai teko dalyvauti jų konferencijos irgi tas ultragarsas funkcinis ateina, kai kur bandoma jį netgi priartinti prie pačių gimdyvių, kad gimdymo metu tiesiog moteris galėtų stebėti, kur tas vaikelis slenka gimdymo kanalu, kurioje vietoje ir ar jinai teisingai atpalaiduoja, ar jinai vis tik sutraukinėja tos raumenis, kaip jai padėti geriau pajausti tą savo dubens dugną, nes tas gali tikrai kai kada pagreitinti tą stūmimo fazę ir sumažinti rizikas dubens dugno raumenų, tarkim, pertempimo, nervų pažeidimo, dėl užsitęsusio spaudimo į nervų šakeles, ar ne, vaisiaus galvutės, tarkim, ir raumenų plyšimų, tarpties plyšimų. Tai yra tokių niuansų, kas liečia dubens dugno raumenis, kad aišku Lietuvoje tas prieinamumas, kad specialistai visi būtų paruošti ir galėtų kokybiškai sužiūrėti. Deja, turiu pripažinti, kad nėra labai gero prieinamumo šitai paslaugai, tai aišku yra tie bendri patarimai, kad moteris bent jau pati galėtų apsižiūrėti, įsitikinti, kaip jos tarpvietė juda, kai bando aktyvuoti, bando atpalaiduoti raumenis. Tai žodžiu, yra ta, sakykime, gali būti kryptis, kur jau gali būti suteiktos tokios rekomendacijos, kad jau artėjant gimdymui, norint, kad nebūtų per daug įtempti dubens dugno raumenys, tarsi prisistabdyti su treniruotėmis ir jau galvoti apie tai, kaip ruošti tarpvietę pačiam gimdymui, tai yra padidinti jos elastingumą, tai yra akušeriai paprastai jau aptarinėja tos tarpvietės paruošimo strategijas, masažus, prasitempimus. Tačiau vienareikšmių duomenų, kad visais atvejais tai gali, sakykime, sumažinti plyšimų ir traumų riziką tikrai nėra. Tokių duomenų, kad yra daug, kaip ir minėjau, veiksnių, kurie nepriklauso nei kartais nuo pačios moters, tai yra vaisiaus dydis, sakykime, ir šitas dalykas gali lemti tiesiog ilgesnę stūmimo fazę ir traumas tarpvietės, nepriklausomai nuo to, kiek ten tempiaus ir kaip viską tvarkingai pasidariau. Gali būti kažkokios ar ne gimdymo sudėtingi etapai, kada tenka paspartinti, paforsuoti šiek tiek tą išstūmimą, jeigu kyla grėsmė
vaikelio, sakykime, kažkokiem tai sveikatos rodikliam. Tai tų tikrai kritinių tokių krizinių situacijų pasitaiko ir visiškai taip išvengti nėra. Turbūt geriausia strategija, taip fiziologiškai žiūrint, tai aišku, jeigu tas taisyklingas treniravimas, kuo anksčiau, žinot, idealiu atveju aš sakyčiau, visos vaisingo amžiaus moteris dar iki gimdymų ir nėštumų turėtų pasitikrinti savo dubens dugną ir pasižiūrėti, ar jos geba valingai sutraukti, kontroliuoti, nes, pavyzdžiui, yra būdinga aktyviai sportuojančią moterim, labai jos galvoja, aš gyvenu sveikai, viskas daug aktyviai sportuoju, kodėl staiga aš pradėjau nelaikyti šlapimo, kodėl man čia atsiranda kažkokie skausmai lytinio santykių metu, kas dažnai būna dėl hiperaktyvumo, dėl per didelio dubens dugno raumenų įsitempimo, negebėjimo atpalaiduoti, tai nereiktų suklysti, kad jie yra silpni, nes kartais tada ima kitą strategiją, kad stiprinti dar labiau ir kaip sakyti, tas hiperaktyvumo disfunkcija dar labiau gilėja. Tai čia tokių yra daug klausimų, kur vieno recepto neparašysi. Tai žodžiu, aišku, idealiu atveju, kuo detalesnis funkcinis testavimas, ištyrimas ir žinojimas silpnųjų, stipriųjų vietų, tai tuo galim tada tinkamiau tas rekomendacijas patarti. Šiaip logikos, kodėl, jeigu teisingai mankštinuosi, turėčiau nesimankštinti, nėra. Dabar, kai minėjau, kad dėl tempimo, tai turiu omeny daugiau tas, kada būna jogos įvairios padėtys, bendrieji tempimo pratimai dažnai naudojami tam sąnarių paslankumui, raumenų įtemptų atpalaidavimui, kur irgi nėštumo metu dėl pasikeitusios laikysenos atsiranda tam tikri kartais sėdmenų raumenų skausmai, kojų, nugaros raumenų ir taikomi tempimo pratimai, kad pamažinti jų, sakykime, spazmus, atpalaiduoti. Tai su jais viskas būna neblogai, bet kartais moteris vien tik juos pradeda taikyti, nes jie yra kartais fiziškai mažiau reikalaujantis pastangų. Ir jie kartais tada sukuria tą situaciją, kai mes turim daugiau nestabilumo, nes nebėra kas stabilizuoti, nestiprinami tuo pačiu stabilizatoriai. Tai yra neįdedama pastangų į pratimus, kur sutvirtintume raumenis, o vien tik tempiamasi, bandant susimažinti skausmus. Taip pat aš kalbėjau apie tempimo rekomendacijas, kad nerekomenduojama persistengti, tai čia šiuo atveju daugiau turėjau šito. O pačios tarpvietės paslankumą tai tikrai šiuo metu kaip ir tai apsaugai yra rekomenduojama, nors, kaip sakau, tai nėra vienintelė garantija, kad neįvyks jokie plyšimai, nereikės atlikti epizotomijos ar kažkokių tai niuansų patirti, nepaisant to, kad tempia. Ačiū. Taip pat dar viena pacientė uždavė klausimą, koks būtų raktinės sąvaržos skausmo gydymas. Trumpai, ką galėtumėte parekomenduoti? Raktinė sąvarža būna ta būdinga nėštumo metu dėl vėlgi to laisvumo, raiščių ir padidėjusio judrumo per raktinę sąvaržą situacijos, kur gali atsirasti skausmai, ypač keičiant padėtis, judant, vaikštant. Tai gydymo strategijos jos dažniausiai labai priklauso nuo to, kokio lygio turim disfunkciją. Jeigu tas nestabilumas yra labai didelis, tai gali būti ribojamas režimas ir gali būti netgi svarstoma, ar nereikia operaciniais gydymais fiksuoti ir stabilizuoti situaciją, bet didžiai daliai tai dažniausiai yra ta strategija tausojimas, reiškia, aš riboju, stengiuosi pariboti perteklinės apkrovas šitai sričiai, tai dažniausiai yra mokinama saugesnės padėčių keitimas, kuris mažiau apkrauna ir išbalansuoja raktinę sąvaržą. Atsisėdimo, taisyklingesnio atsistojimo, stengiamasi mažiau atvedinėti, stengtis, kad keliai būtų daugiau tokioj lygioj sugaustoj padėti, negu kad atvesti įvairių pratimų arba kasdienių veiklų metu. Stiprinami vėlgi skersinis pilvo raumuo, nes jisai gali prisidėti prie stabilumo dubens kaulų stipresnio ir pakompensuoti pasilpusius raiščius. O jeigu tas skausmas vis tiek įkyrus ir lemiamas dar nervų šakelių dirginimo, ten yra tų rizginukų aplinkui sąvaržą, tai reabilitacija be abejo gali fizikiniais veiksniais dar padėti mažinti patinimus, paburkimus, gerinti kraujotaką, skatinti, kad ta jungtis būtų rimtų, visi uždegiminiai procesai, tie perdirginimo procesai. Naudojami kartais tie suveržintys tokie korsetai, diržai, kur taip pat pastabilizuoja dubenį, tik su jais, aišku, irgi būna tų niuansų kraujotakos patrikdymas ir nervų šakelių dirginimai dėl ilgalaikio spaudimo, tai vėlgi jų reiktų
kaip sakyti, nepernešioti, kaip mes sakom, prisitaikyti, atlaisvinti laiks nuo laiko, pailsėti, duoti audiniams, kada esu, sakykime, padėti, kurie neapkrauna tos sąvaržos, kad patausoti, sakykime, kitas struktūras. Tai tokios bendros strategijos. Dėkuoju. Kita pacientė teiraujasi, kada galima grįžti į grupinės treniruotės, tokias kaip joga, zumba, pilatesas, treniruotis su lengvais svoriais arba su kūno svoriu, būtent po cezario pjūvio operacijos. Tai turbūt vienareikšmiškai tas atsakymas yra neįmanomas, vienodas, kaip sakau, nes mes esam linkę paprastumui sudėlioti žmonės į tokias kategorijas ir pasakyti, kad jeigu neskauda, tai grįžkit ir bus saugu. Bet aišku, idealiausia ir saugiausia, jeigu moteris iš tikrųjų nori aktyviau sportuoti, kad bent kineziterapeutas, jeigu nėra jokių kitų skundų, nėra jokių tarsi problemų, viskas sugyja, virškinimas, šalinimas, visos funkcijos veikia puikiai, jokių skausmų, neprovokuoja lytiniai santykiai, tai tada be abejo bent kineziterapeuto palaiminimas, kad įvertintų, pasižiūrėtų, pratestuotų tokius bazinius testus dėl kokybės, dėl ištvermės, korseto raumenų būtų prasmingas. Ir tada šiaip bendra rekomendacija, labai čia sudėti iš tikrųjų skirtingi sportai, nes vienas dalykas yra zumba, kitas dalykas yra pilates ar joga, tai vėlgi skirtingi pratimai jie duoda nevienodas apkrovas ir reiktų bent jau galvojant apie grįžimą, vėlgi nepradėti nuo intensyvių, kaip ir sakau, treniruočių. Pirma, bent jau pradėti nuo švelnesnių, lengvesnių, palengvintų padėčių, pasižiūrėti, kaip reaguoja organizmas ir po truputį tada įsitikinus progresuoti. Bet šiaip gimdžiusio moteriam vis tiek vienareikšmiškai saugiausias kelias tai yra specialisto įvertinimas, atkreipimas dėmesio, testavimas ir tada, jeigu norint labiausiai investuoti, tai pasitarti tikrai rekomenduoju. Dėkuoju. Kita pacientė teiraujasi, kada anksčiausiai galima pasitikrinti dėl diastazės ir ar jūs atliekate tokį patikrinimą? Diastazė realiai, jinai dažnai pasitikrinti, tai galima, bet kada yra prieinamumas prie specialisto, kuris gali patikrinti, nes diastazijai patikrinti nereikia dažniausiai kažkokių labai sudėtingų priemonių. Paprastai diastazės yra diagnozuojamos tiesiog paprasto klinikinio ištyrimo metu, jeigu neturim kitų priemonių, tai tiesiog vertinant tą pilvo fascijos, sakykime, prasiplėtimą ir kiek pirštų telpa tarp tiesiojo raumens, paaktyvinus pilvo raumenis, kilstelėjus, kitaip tariant, galvą nuo kušetės, pasižiūrėjus, kas vyksta su pilvo siena. Tai aišku, tą dažniausiai atlieka kliniškai šeimos gydytojai arba kineziterapeutai prieš testavimus, bet tos tiksliausias, jeigu norint pasiekti dinamikų ir taip jau labai tiksliai, tai aišku, echoskopas yra tas instrumentas, kuris jau gali pamatuoti milimetrais ir centimetrais, kiek ten to prasiplėtimo turime. Tai jeigu skausmų nėra, skundų nėra, tai tikrai galbūt nėra taip skubu bėgti dėl diastazės ankstyvuoju po gimdyvinio laikotarpiu, nes strategija vis tiek iš esmės bus panaši. Tai yra baziniai pratimai, diafragmos aktyvinimai ir panašiai. Po 6 mėnesių jau išliekant prasminga pasitikrinti, galbūt jeigu darau visus namų darbus, atlieku kineziterapinius pratimus, ką aš pasikonsultavau su, sakykime, kineziterapeutu, neturiu skundų, bet matau, kad mano diastazė nesisprendžia, tai galbūt tam sekimui pagalvoti, galima anksčiau, pasitestuoti, kad pastebėti dinamiką, kaip keičiasi. Iki metų vis tiek po gimdymų, ypač maitinančių motinom, tai yra toksai visko darimas, kad būtų geriau ir stebėjimas, nes dalis natūraliai sumažėja. Aišku, esant galimybei, tai ankstyvųjų po gimdyvių laikotarpiu, kaip minėjau, tas kineziotypavimas yra toksai lyg ir duodantis kažkokius preliminarius rezultatus, kad gali prisidėti pagreitinti. Tai jis gali būti naudingas tiek skysčių geresniai cirkuliacijai, pasiskirstimui iš pilvo, tiek tokiam prilaikymui, to skirsnio pilvo raumens aktyvinimo pojūčiui, tiek pačiai diastazijai. Tai jeigu leidžia galimybės, tai yra gan nesudėtingas metodas, galima jį pabandyti vesti ir jeigu oda toleruoja, sakykime, tai kad apmokinam pačias moteris, kaip jos gali tas juosteles pasikeisti, naudot, kad toks kaip pagalbinis dar priemonė šalia pratimų, kad tiesiog dar tą pilvo sieną pasaugoti ir pabandyti padaryti
nes ten chemijos nėra, per juosteles oda kvėpuoja, tai dauguma toleruoja gerai šitą metodą ir tokia sąlyginai naujovė, kurią galima pabandyti gan saugiai, kad pamažinti. Tai esam galimybėj kuo anksčiau, bet bent po metų pasižiūrėti, jeigu norint eiti tą kryptim, kad mano ateičiai investicija, tai tikrai būtų prasminga. Supratau. Taip pat dar viena pacientė teiraujasi, ar patyrus 3-4 laipsnio plyšimą įmanoma reabilitacijos pagalba problemą susitvarkyti ir gyventi pilnavertį gyvenimą. Čia tikriausiai apie tarpvietės plyšimą klausimą. Taip, tikėtina 3-4 laipsnio plyšimas jau priskiriamas prie sudėtingų plyšimų, bet vėlgi reiktų suprasti, kad laiku suteikta pagalba, susiuvimas ir jeigu viskas gyjo sklandžiai, tai aišku palieka randus, palieka tam tikras, sakykime, traumos patirtis, bet iš kitos pusės gali būti viskas labai sklandu. Ne prie kiekvieno 3-4 laipsnio plyšimo turime negrįžtamų raumenų pažeidimų. Nes būna vidiniai tie, sakykime, raumenų pažeidimai, kurie, jeigu raumuo, sakykime, plyšta, tai mes tarpvietės vietoje matome defektą, kurį ar ne susūna ir tam priklauso kokio gylio, ar yra pažeistas pats išangės raukas, tai vėlgi tas gylis bus tuo didesnis ir to rauko rekonstrukcija atliekama, susiuvama, kad sugrąžint išmatų sulaikymo funkciją moteriams. Bet dar gali būti šitos traumos, jos dažniau įvyksta kartu dar ir gilesnės raumenų dubens traumos, kaip tokie lėtiniai pertempimai negrįžtami, vadinama išangės keliamo raumens žiočių balionizacija gali atsirasti, kada to stabilumo tikrai žinom, kad jau yra ateityje bus tikrai mažiau dubens apačioj. Ir taip pat gali, kaip ir minėjau, tas atplyšimas dar tuo pačiu nuo kaulo vykti. Tai tokiais atvejais žinom, kad reabilitacija bus sudėtingesnė, bet gyvenimo kokybė tikrai gali turėti ir daug moterų, kai kurios ateina po 10-20 metų, net nežinodamos, kad turėjo kažkokį tai negrįžtamų raumenų pažeidimą ir jom tik tai, kai pasireiškia simptomai, jos sako, va čia dabar man kažkas vyksta, kodėl man čia taip vyksta, aš nesuprantu. Ir tada, kai mes pažiūrime, mes matom, kad dalis tų sutrikimų gali taip ir likti nediagnozuoti ir būti nepastebimi. Ir tai yra ir geroji, ir naujoji, ir blogoji žinia tuo pačiu. Geroji žinia reiškia, kad organizmas jisai turi daug rezervų kompensuoti ir jungiasi kitos raumenų grupės, kompensuoja kitos nepaplyšę, sakykime, nepatraumuotos grupės tikrai. Jeigu moteriai sutampa, sakykime, geros aplinkybės, kurios neveikia labai netinkama linkme dubens dugno raumenų, tai gali pakankamai turėti gerą gyvenimo kokybę, net ir nežinoti, arba pagyti po tų tarpvietės traumų, bet ir jai labai netrukdyti. Tiek, kad šitos traumos tikrai būdingos su sunkesne pogimdyvinė eiga, su daugiau skausmų po gimdymo lytinių santykių metu, apsunkintų kartais šlapinimusi, tuštinimusi, tai dėl to tikrai verta jau šitas traumas patyrus pabandyti, padėti organizmui sugyti kuo įmanoma sklandžiau. Ir kad to paslankumo būtų išmokti, tai tikrai jau treniruoti dubens dugno raumenis. Ir labai retai, kad nepavyksta visiškai išmokti ir pastiprinti raumenis. Tikrai nenorėčiau, kad išsigąstų moterys patyrę tas traumas, tikrai galima išmokti ir atkakliai mokantis turinčių laikinės priemonės, kaip grįžtamo ryšio aparatūra, elektrostimuliacija, funkcinė magnetinė stimuliacija. Tuos dubens dugno raumenis dažniausiai tikrai pavyksta, galbūt truputį lėčiau, galbūt truputį sunkiau, bet pavyksta, kaip sakyti, prisijaukinti, išmokti su jais dirbti, treniruoti ir tada sustiprinus gali būtinai gyventi net geresniai gyvenimo kokybei nei ta, kuri neturėjo jokių sudėtingų traumų, bet nieko tiesiog nedarė ir paliko savieigai savo sveikimą ir atsigavimą po nėštumo. Taip pat pacientė teiraujasi, ar yra atliekamas elektroneuromiografijos dubens dugno tyrimas. Taip, irgi geras klausimas. Elektromiografija tyrimas, jisai yra geras tuo, kad jisai mums padeda objektyviau vėlgi įsivertinti dubens dugno raumenų aktyvaciją. Tiek valinga, tiek nevalinga veikla, tiek netiesiogiai kartais gali padėti suprasti, koks vis dėlto tas dubens dugno raumenų tonusas yra ramybėje. Elektromiografija, jinai priskiriama prie tų vienų iš kelių rūšių objektyvizavimo būdų. Tai yra elektromiografija, kada paprastai moterims per makštį įvedamas sondas ir
elektrodai fiksuoja iš gleivinės elektros potencialus, paaktyvinus dubens dugno raumenis, didėja kaip atspindys gleivinės elektros potencialai, intensyvumas jų ir mes matome atpalaidavimo fazę, sutraukimo, jų kokybės ir įvairūs parametrai yra paskaičiuojami. Jis gali būti atliekamas, mes irgi turim šitą aparatą, esant poreikiui galim naudoti, bet kadangi turime ultragarsą, galimybę funkciškai testuoti echoskopu, tai kadangi jisai didžioji daly elektromiografijų pralenkia savo tikslumu, tai dažniausiai, kai tyrimės moteris, kaip prioritetą naudojame funkcinį echoskopą. Nes funkcinis echoskopas mums duoda galimybę įsivertinti ne tik valingą, nevalingą veiklą, ją tiesiog matyti ir parametrus, bet galim taip pat pamatyti tuos morfologinius pokyčius, ypač kai turim 3D galimybės suteikiant echoskopą, tai galim tiesiog tokius tomografinius pjūvius išangės keliamo raumens matyti, kas vyksta, koks simetriškumas, susitraukimo. Žodžiu, turim labai daug tokių svarbių funkciškai papildomų parametrų, o elektromiografija kartais gali duoti klaidingai teigiamus vadinamus rezultatus, kaip pavyzdžiui, moteris dėdama pastangą sutraukti dubens dugno raumenis kartu stanginas ir didėja pilvės slėgis, dėl to refleksiškai raumenis dubens gali susitraukti, bet tai nereikštų, kad jos yra valingas susitraukimas, o mums elektromiografija gali rodyti, kad tarsi jisai vyksta. Tai vat kartais echoskopu tu tą gali pamatyti, elektromiografui jau tu nelabai tą gali pamatyti, turi vertinti per kitus netiesioginius parametrus. Tai arba kitos šalia esančios raumenų grupės sėdmenų, giliai klubus judantis raumenys, jie gali būti aktyvuojami kaip kompensaciniai judesiai esant silpnumui. Elektromiografija gali parodyti klaidingai tokius teigiamus pokyčius. Bet kai neturi echoskopo, tai yra elektromiografija daug tiksliau negu vien tik klinikinis kartais įvertinimas, ištyrimas, pasižiūrėjimas, nes suteikia tikrai daugiau papildomos tokios informacijos. Dar yra apie elektromiografijos naudojimo periometrija tokia, kada slėgio pokyčiai yra fiksuojami, kada įsivedamas specialus vėlgi zonas. Tai tų instrumentų turim, kadangi šiuo metu, sakau, turim tą tokią aukščiausios kokybės technologijas prieinamas, tai prioritetą teikiam jam, tam, kad geriausiai pažintume moteris, bet ta vieta elektromiografijos, kai kurios įstaigos, kur neturi, sakykime, echoskopo, gali naudoti šito metodą kaip įsivertinimą, ar tikrai vyksta dubens dugno raumenų susitraukimas. Elektromiografija gali dubens dugno raumenų taip pat būti vidinė, kada grinai jau įvedama į makštį arba vyrams per išangę ar ne zondai specialūs, o taip pat jinai kartais kai kuriem pacientam, kuriem tai yra visai, tarkim, neprimtina arba negalima dėl kažkokių aplinkybių, tai gali būti paviršinių, kada elektrodai tiesiog ant dubens dugno raumenų paviršiaus priklijuojami. Tai dar mažiau tiksli, sakykime, bet vis tiek tikslesnė negu kartais paprastas klinikinis ištyrimas. Pacientė Marija teiraujasi, kokius pagrindinius pratimus rekomenduotumėte stiprinti giliuosius korsetų raumenis? Čia tai jau reikia man kineziterapeuto šalia, kuris galėtų gal kompetentingiau atsakyti. Dabar čia toks klausimas, kur gali labai suklaidinti atsakymais. Ne? Tai realiai taip rekomenduočiau pirmiausiai įsivertinti galimybės funkcinės, koks yra stabilumas arba nestabilumo koks lygis ir nuo to tada priklauso pratimų parinkimas. Nes tikrai moterų, tarkime, ir vyrų tas pats funkciniai lygiai jie labai skiriasi ir ko žmogus yra, sakykime, sėslesnis, daugiau sėdimų veiklų, tuo daugiau tų lėtinių disbalansų gali būti. Ir tada, aišku, pratimai pagrindiniai yra nuo palengvintų pavyzdžių. Ir labai daug dėmesio į kvėpavimo valdymo pratimų metu, kad nevyktų perteklinių stangų, stenėjimų, pilvo slėgio didinimo. Tai kartais pradedama tik nuo kvėpavimo pratimų, diafragmos aktyvinimo, išmokimo teisingai valdyti savo pilvo slėgį. Tada po truputį galima pereiti jau prie, sakykime, įvairių palengvintų padėčių šoninių, vėlgi kartais sėdint, gulint ir paskui jau vėliau stovint, atliekant įvairius funkcinius judesius, derinant su galūnių judėjimu. Tikrai arsenalas galimybių, kaip įjungti šitus skersinius giliuosius raumenis ir pratimų pasirinkimų, pradedant tiesiog savo kūno svorio ir padėčių išnaudojimu ir baigiant įvairiom gumom, kamuoliais,
elektrostimuliacijos kartu derinimu su pratimais yra begalės reabilitacijų, bet atsakyti konkrečiam žmogui, kokius rekomenduoti, tai vienareikšmiškai negalima atsakyti, nepamačius to žmogaus, jo neištyrus, nes galima ir nukreipti tą linkmę, kuri nuves link traumų kažkokių rizikos. Na ir paskutinis klausimas iš mūsų pacientės Julijos. Jinai teiraujasi, ar jūs atlikinėjate dubens dugno apžiūrą. Taip, dubens dugno apžiūra tikrai vienareikšmiškai, kadangi specializuosiu dubens disfunkcijose, tai turbūt be dubens dugno apžiūros, pradžioj klinikinio ištyrimo, testavimo ir jeigu įmanoma ir instrumentinio, tai būtent funkcinio echoskopo, tai toksai privaloma dalis prieš sudarant individualizuotą reabilitacijos planą. Aišku, tas vertinimas jis priklauso apimtis nuo labai konkrečios situacijos, nuo pacientės skundų, nuo įvairių patirčių, tai kokia bus apimtis ir kokiais etapais mes darysim, visada diskutuojam su pačiais pacientais ir, kaip aš sakau, svarbu žinot, kad tai nėra gyvybės mirties klausimas, ar ne, ir vienos pacientės gali visiškai saugiai ir ramiai jaustis ir atlaikyti visą apžiūrą iš karto ir nebūti jokių problemų, o kitom tai gali kelti įvairius psichologinius, fizinius sunkumus, kentėjimus. Svarbu suprasti, kad dubens dugno klinikinis ištyrimas neįmanomas be tokio labai gero bendradarbiavimo tarp gydytojo arba kito tyrėjo ir paciento. Yra man buvęs pacientas, kur sakė, daktare, aš viską sutinku, jūs mane tik užmigdykit ir žiūrėkit mano tą dubens dugno raumenis. Tai čia šiuo atveju jau mums neišeina, nes jeigu žmogus nedalyvauja, mes jau ir nesužinosim, kaip vyksta jo valinga veikla. Tai tikrai visada dažniausiai noriu pabrėžti, kad vyksta pasiruošimasis etapas, kaip aš sakau. Tai labai svarbu, pirmiausia, susirenkam svarbią informaciją, apsitariam galimus sunkumus. Aš visada labai vertinu pacientų, kaip sakau, atvirumą pasisakyti, jeigu jie turi kažkokių kovų šitoj vietoj, sunkumų, psichologinių ar fizinių ar blogų patirčių iki to, kad galima būtų suteikti jėgos saugesnę tą aplinką. Ir tada, jeigu viskas tvarkoje, tai tikrai tarėmės ir įgyvendinam tą ištyrimą. Ir paskui, aišku, tada eina glaudus bendradarbiavimas su kineziterapeutais, nes Lietuvoje kineziterapeutai, jeigu neturi specializuoto paruošimo, taip pat kol kas vidinių ištyrimų negali atlikti pagal savo licencijas. Tai gydytojai, kas turi, jiem yra paprasčiau būti paruoštiem dėl savo mokymos ypatybės. Tai čia šiuo atveju aš atlieku ir vidinius ištyrimus, ir išorinius, ir echoskopų. Čia, kaip sakyti, priderinam pagal indikacijas, pagal reikalavimus. Supratau, tai jeigu pacientės norėtų jūs kreiptis, tai jūs galėtumėte suteikti pilną ištyrimą nuo analizės surinkimo iki gydymo plano paskirimo kontrolės vertinimo. Taip, paprastai jau taip ir stengiamės, kad retai, kada žmogus ateina tik norėdamas ištyrimo, paprastai visada natūraliai seka klausimas, o ką toliau, tai visada, kada tik pacientas yra atviras apie tai, iškart ir diskutuojam, aptariam tyrimo rezultatus. Ir aišku, jeigu reikia, jungiam taip pat irgi nukreipiam pas kokius specialistus, jeigu matom, kad, sakykime, yra kažkokios būklės ar sutrikimai, kur mums reikia dar papildomų specialistų, ar ginekologų, ar neurologų, ar galbūt proktologų, ar ortopedų, traumatologų, ar kažkokių kitų specialistų, kurie mums turėtų išsklaidyti kažkokius tai neiškumus dėl galbūt kažkokios sistemos organų pažeidimų. Tai tikrai, kas liečia reabilitaciją, sudarome ir, aišku, šitoj klinikoje galbūt viskas eina labai paprastai, nes yra tokia glaudi komanda, universitetiniai ligoniniai, valstybiniai įstaigų yra šiek tiek sudėtingiau, nes tas prieinamumas to išplėsnio ištyrimo kol kas daugiau yra universitetinio darbo metu kaip mokslinės šakos vystymas, nes tų finansavimų tinkamų už valstybės kol kas neturime taip, kad būtų mūsų darbas sklandžiai organizuojamas, užtat sunku rasti reabilitologą, kuris galėtų taip atlikti tokius detalius ištyrimus valstybinės įstaigose. Tai čia yra tam tikras sunkumas, kuris tikimės, kad po truputį pavyks įtikinti ir spręsti ir naikinti tas visas techninės kliūtis, kad kuo daugiau žmonių galėtų patirti. Bet, žodžiu, tikrai keliai yra, galite kreiptis ir bandysim pagelbėti. Ačiū labai už įdomią diskusiją, tikrai man buvo labai įdomu, tikiu, kad buvo įdomu ir
bežiūrinčiams ir besiklausančiams mūsų diskusijos. Kaip matau, daugiau klausimų kaip ir nesulauko, tai ačiū labai, daktarė, už jūsų skirtą laiką, už jūsų žinias, už jūsų patirtį. Tikrai aš asmeniškai labai daug naujų dalykų išgirdau. Ir manau, kad mūsų įrašas bus greitų metų patalpintas, tai kas negalėjo pažiūrėti gyvai, tai turės galimybę peržiūrėti video įrašą. Ačiū visiems ir gražaus vakaro. Gražaus vakaro.